pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport kazino lošimo automatai. Top Sport ruletė. Top Sport stalo lošimai. Top Sport lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Meistriškumas tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodo ant balto, sugroktai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Ačiū, kad atėjot. Čia yra Nesiaukite laivas. Mus remia Top Sportas, švyturio nealkoholinis ir romantika, kuri padės jums lovoje labai dalykų padaryti labai gerų. O šiandien mes čia esame Šiauliuose jau antrą kartą. Visų pirma, tai ačiū, kad dar mus įsileidžiate į miestą. Labai dėkui jums už tai. O visų antrą, tai mes visą laiką sulaukime kritikos dėl to, kad mūsų Nesiaukite laivose vien tik tai dėdai. Ir sako, kur bobus, kur bobus? O mes nepažįstam nei jokių bobų. Bet vieną moterį pažįstame ir jis šiandieną yra čia ir tai yra vienas iš genialiausių žmonių, kokį man teko kad nors gyvenime sutikti. Tai yra žmogus, kuris, kad ir ko imtųsi, visą laiką daro tai genialiai ir talentingai. Ir nesvarbu, ar jinai yra policininkė, ar jinai yra pagyvenusi Kauno ponia. Ar absoliučiai kokį personažą jinai beimtų, jinai jį padaro talentingai ir genialiai. Ir tai yra mūsų Nesiaukite puiki draugė, ar galite padaryti triukšmo, nes scenoje Ineta Stasiulytė! Prašau, prašau, prisėskite. Prašau, prisėskite, įkalkite alaus ant drąsos. Ar man... Jos trūksta? Aš nežinau, o jūs būna, kad prieš eterį pasmaguriaujat? Prieš mes eterį... ne alkoholinio jums įpylėm, žinokite. Tai... Jeigu jau pasmaguriauti prieš eterį, tai kažko stipriau. Bet dažniausiai užtenka to adrenalino, kurį nešiuojus kasdien. Tai kaip ir nelabai. Jūs Šiauliuose, čia nėra pirmas kartas, kai jūs esate ant šitos scenos. Ne, čia esu daug ką veikus, iš tikrųjų. Ką tu čia esi veikus? Čia esu vėmus į kibirą tenais. Rimtai, čia ne bairis. Kas nėra vėmęs tenais į kibirą? Ten yra ant kibiro parašyta, vėmimo kibiras. Ne, iš tikrųjų buvo labai... Jį būna netgi kai kuriuose spektakliuose siunčia per publiką. Tai iš tikrųjų buvo labai ekstremali situacija, aš buvau labai stipriai apsinuodijus ir man buvo ta situacija, kai aš nežinau, kurį galą pirmą kišti. Ir... Bet apsinuodijusi kažko, tai ne neštumų. Ne neštumų ir ne kažko iš vakar. Apsinuodijau vaikais. Apsinuodijau. Tiesiog realiai, mes turėjom su Deividu šokti. A. Ir turėjom šokti tris šokius, tokius, kur aš ten aplink sparandą už šoko apsivinioju, o aš atvažiavau iš mašinos, aš vos išlipau ir taip vaikščiau va šitaip, tokiais mažai žingsniukais, neviršydama leisti nuo greičio. Ir aš čia atėjau, persirengiau, jau tą suknę visą, viską. Ir aš suprantu, kad kas manęs laukia, kad tie šokiai tai yra, jeigu aš einu taip, o aš turiu daryti taip ir mane jau pykina. Tai aš visus tris šokius atšokau visiškai normaliai, bet po kiekvieno šokio bėgdavau. Geras, čia kaip Eltonas Džonas, kai buvo Lietuvoje. Irgi kibirindavo. Geras, nežinojau. Jo, jisai pagroja, nuvaro, pakibirauja ir tada vėl grįžta atgal groja. O negali būti, kad čia buvo tiesiog dėl to, kad jūsų šokių partneris sako, blemba, nu nebepakeliu, jinai per storą. Reikia ką nors ją įmesti, kad paplonėtų. Ne. Ir paaukšti ir tada... Nu, tiesą sakant, reikia išsiaiškinti. Mhm. Geras, okei, okay, tai čia tu šokai. Aš čia, pavyzdžiui, esu turėjęs spektaklių visą krūvą. Tu irgi čia? Taip. Aš esu girdėjęs, kad tu aktorė. Taip, kartais tai veikiu. Kiek tu čia spektaklių skirtingų esi? Iš viso, pavyzdžiui, tu kad nors paskaičiavai, kiek tu skirtingų, pavyzdžiui, rolių esi sukūrusi? Vakar į pusę trijų nakties aš baigiau rašyti savo CV.
Tu CV, kur eisi darbintis? Ne, tiesiog manęs paprašė, mes filmuosim žiemą vieną tokį visiškai kitokį filmą, negu aš esu vaidinus ir ten yra mano ir vaidmuo visai kitoks. Ir tiesiog reikėjo parašyti CV, kurį siunčia į užsienį ir turi būti visų aktorių aprašymai ir ten tokį. A, taip. Taip, tai aš galvoju, o Dieve, kaip reikia viską prisiminti, ką aš veikiau, ta prasme, nuo serialų, nuo filmo iki ten spektaklių ir visi kita. Kiek aš daugiau esu visko padarius. Pirmą kartą po... Ta prasme, iš viso pirmą kartą sudarinėjai sąrašą savo nuodėmio? Pirmą kartą pamačiau, ta prasme, ir Dieve, ir čia dar buvau, ir čia tą dariau. Tai tikrai, nu, ten jau pabaigiau nieko nebematydama, ten išsiunčiau maždaug nuorodos, sakau, jau galiuką susižiūrėkit jau kaip nors. Maždaug sąrašas kokio ilgio buvo, kiek maždaug punktų iš akies? Aš su skaičiais visiškai, absoliučiai. Man, manęs nemoki klausi, skaičiuoti? Aš moku skaičiuoti, bet man, ar man to reikia, Justinai? Ne. Nereikia. Ne, skaičiavimas yra pervertinta savybė. Man jeigu klausė, pavyzdžiui, prieš kiek metų tai buvo, aš tikrai nežinau. Dėl to man be galo sunku atrinkti, kelintais metais aš ką dariau, nes aš visada esu čia. O kada tai buvo ten, tai... Nu, pavyzdžiui, reikia vaidinti spektaklį. Ir, pavyzdžiui, tekstas yra vaidintas spektaklis prieš metus. Ir ateini ir galvoji, ateina aktoriai, ten pasikartoja visą tekstą su pjesė, ten viską. Pas mane laikas, jisai susislegė labai greitai. Aš ateinu į sceną, jau dekoracijos stovi ir aš galvoju, metai, aha, kas tai yra laikas? Aš taip mintysia, taip suploju viską. Taigi aš va vakar, žiūrėk, premjera čia buvo, aš čia stovėjau, čia tą sakiau, tą dariau, čia tas. Ir man labai greitai grįžta atmintis. Geras, tu moki kelionės laiku. Taip. Aš irgi. Ane? Bet man, aš kai viskį geriu, tai va tada pas mane kelionės laiku būna. Ane? Būna teleportacijos, o būna kelionės laiku. Bet tai... taigi gerai man sveikai taip gaunasi. Nes būna, pavyzdžiui, geri bare, pyst virtuviai. O. Čia taip. Ir tada tu galvoji, reikia oi, palauk, tai šitą teleportavausi, reikia draugams paskambinti, pasakyti, kad tipo... aš esu virtuvėje. Nu, aš teleportavausi ką tik į savo virtuvę, ir tu pasiėmi telefoną ir žiūri, 5 valandos ryto. Tai čia ne teleportacija, čia kelionė laiku. Ir tada tu bijai eiti į miegamąjį, nes bijai, kad neaptiktum ateities savęs miegančio, nes jeigu susitiksite, galite sujaukti laiko ir erdvės, žinai. Ir galit vienas kitą apvaisinti, neduok Dieve. Ir dėl to miegi virtuviai tenais ant grindų. Ir tada atsikeli ryte. Ir tada pasiėmi telefoną ir supranti, kad ateities tu, ant tavęs visi nekenčia, nes tu esi pridirbęs šūdų labai. Taip, man buvo vieną kartą, kai aš buvo TV3 vakarėlis, o vakarėliuose aš visą laiką grįžtu basom, nes visada groja gera muzika, kai groja gera muzika, aš tada pas mane viskas pasileidžia, aš tada tikrai... Pas mane lygiai tas pasireikalas su kelniam. Oi, Dieve, aš jeigu... ne. Aš nežinau, kur aš atsibūsiu, faktas, kad aš neturėsiu kelnių, kai ten atsibūsiu. Taip, ir žinai... Aš tiesiog užmigau šalia dukros, atsibundu su tam tokia mėsinė ranka. O ten nutirpusia. Ne dukra. ne dukra. Bet ne tavo. Ir tada... Labas, aš Agnė. Aš pasiemu savo telefoną ir aš matau, ten yra žinučių, skambučių praleistų. Ir aš atsidarau pirmąją Cicėno žinutę ir jis įrašo. Tikiuosi, nepasiskiepijai. Ineta, jeigu gali, dabar kokį mėnesį laiko, neprileisk prie interneto savo vyro. Nesakysiu, kurio. Kažkurio tai, taip. Nes turi daug dukrų. Taip. Ne, nieks nesuseks. Taip. Tai va, tai aš atsikeliu su to nutirpusi ranka tokia visiškai. Guminuku. Ir einu žiūrėti, ką tas vyras veikia. Ir jis sėdi prie kompo. Ir aš nesuprantu, ar jis ten, ką jis ten mato. Aš ten ateinu, pasižiūriu, visiškai ne tai. Ir aš galvoju, kas tai gali būti, kažkas, aš kažką praleidau. Ir aš tada atsidarau žiūrėti, kas ten portaluose darosi. Ir aišku, pirmam ryškume yra straipsnis ir antraštė. Stasiulytė nevaldomai dalino bučinius Baumilai. O,
Matai, kiek mes, bet pažiūrėk, kiek mes daug bendro turim. Ne, bet taip nebuvo. Aš irgi su pabuvęs. Ai, ne, tu nesi? Šiaip labai gerai bučiuojasi, pabandyk. Ir svarbiausia, kad visai nesiniai mes filmavomės filme ir mes sustikom ir prisiminėm šitą situaciją. Ir jisai iki pat šiol tikėjo, kad kažkas buvo. Ai, jau jūs buvo ten tiek pridaužę. Iš tikrųjų, nieko nebuvo. Ten buvo tiesiog nuotrauka, kai mes šokam ir taip va, taip veidai tiesiog va taip vieną šalia kitą. A. O tiek ir tai reikia, kad ta antraštė būtų. Taip, taip. Aš kai pabandu su nutirpusi ranka, aš puolu ne to daryti. Geras. Jo, o tai tu į skandalus, bet tai, aš kažkaip tai nepastebėjau, kad tu būtumai skandalus kažkoks tai didelius įsivėlusi. Aš neįsivėliu, skandalai įsivėlė į mane, bet... Skanda atsibundėjo jau. Ne, iš tikrųjų kažkaip nu, nieko nei specialiai darau, nei kažkaip... Aš kažkada galvau, kas būtų baisiausia, žinai, va, tipo, pavyzdžiui, kas būtų baisiausia. Tai būtų baisiausia, jeigu po kelionės laiku atsibundi ryte ir... tavo telefoną ir pasiėmi telefoną, tenais 70 praleistų skambučių, 40 žinučių ir 800 notifikationų Facebook'e. Ir tipo, ir tu neprisimeni, ir tu žvalgais kažkokį tai virtuvę, kas čia vyksta, žinai, tipo, ir pasiėmi telefoną ir tenais pirma žinutė, tipo, pamatai, kad aš tavęs nekenčiu ir išsijungia telefonas. Ir tu turi eiti į pasaulį. Ir tu neturi pakrovėjo. Ir tu turi eiti į pasaulį. Ir tu nežinai, ką tu prisidirbęs, žinai. Ir visi žiūri. O tas... O man iš šitos situacijos iš karto toks įkvėpimas, toks sadistinis įkvėpimas, pavyzdžiui, padaryti kokiam nors žmogui. Ką? Tokį dalyką. Žinai, sukurti baisiausią jo gyvenimo, nu, savaitę, pavyzdžiui. Mes esame sukūrę vienam bičiui. Visi draugai, žinai, pradeda būtent kažkaip elgtis. Mes esame vienam, aš jau kažkada tai esu pasakęs, bet mes vienam draugui esame padarę, nes jisai visą laiką, kai kas nors nulūždavo, jisai visą laiką pridarydavo šūdų tenais, prieždavo ten, nu, dalykų ant veido. Ir vieną kartą pėst ir pirmas nulūžo. Oh, baby, ką mes jam? Ir tada pas mus staigiai susidarė kolegija, visi susėdam, tipo, gerai, viskas, tas parpė, ką darom? Taip, ką darom? Ir čia buvo dar, nu, čia kokie du, nu, žodžiu, dar tie metai, kai būdavo labai populiarios televizija, kai baigėsi programa, leidžia klipus ir apačioj bėga eilutė. Okay. Kas žino, kaip atsirakinti jo telefoną? Atsidarėm jo telefoną, išsiuntėm į tą bėgančią eilutę, 17-metė mergina ieško vyresnio vyro neįpareigojantiems santykiams ir telefonas jo, ir išsiuntėm. Išsiuntėm, sėdim, žinai, tipo, sėdim, žiūrim, žinai, sėdim, žiūrim. Ir pyst atsiranda. Ir mes suprantam, kad, o, geras bairis, viskas. Ir aš neįsivaizduoju, kaip spėjo surinkti numerį per tiek laiko. Bet pasirodė po vienos sekundės, tipo, trn, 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 jau skambutis, žinutės, ir pradeda kaisti, ir mes sėdėjome tenais prie jo kūno, balevojom kokį pusvalandį, per pusvalandį iškrovė jo telefoną skambučiai. Ryte jis atsibunda, nieko neįtarė. Tipo, atsibunda, ščiuvakas tiesiog ryte, tipo, ir visi, o visi, tipo, žinai, ir žiūri visi. Čivakas atsibunda, jisai, tipo, aš čia kažką, ką čia, kur, o, nulužau vakar, ką, ar nepripešėt bibių? Ne. Nepripešė mes tau nieko. Ko čia tas telefonas vakar pasikrovė? Tik tas telefonas išsikrovęs. Va kaip batareika nelaiko. Ir tada jisai įsijungia telefoną. Atrodytų rytas jau yra tas laikas, kai jau nebeturėtų eiti žinutės, ne? Baby, jisai tik tai įsijungia. Kas čia man ir jisai pakelia. Labai. Ir iš karto skambutis, ir iš karto agresyvus vyro balsas, žinai, tipo, labas, pakvies čia tą. Ir jisai sako, čia, ne, ką, nesupranta, jisai, tipo, kvies buvo. Ir jisai turėjo, galų galiausiai, nu, ilga istorija trumpai, jisai turėjo keisti numerį.
Nes jis galvojo, kad gal po poro savaičių baigsis šitas dalykas. Nope. Ir sakė, skambina ir su grasinimais, tipo, ką tu čia, pipron, čia man, kviesk mergą. Atiduok tą mergą. Jo. Ir, tipo, ir skambina. Ir pas juos kažkaip tai nėra to tokio laiko savokos, kad, tipo, jau 4 valandos, tai aš jau čia nebeskambinsiu. Nope. Rytas, naktis, vakare, viską, va, tai vat. Nu. O pato dar yra trolas, aš irgi kažkada tai esu pasakojęs, bet tau dar nesu pasakojęs. Kaip galima užparinti žmogų? Išsiaiškinti, per kur jis eina į darbą, 9 valandą, viską, ir tada prieini, pasiimi 3 žmonės, nepažįstamus jam. Atsitrenkia jie į jį, bet kurioje situacijoje, jo maršrutė į darbą. Atsitrenkia, pasako vieną frazę ir lygių veidų tiesiog apsisuka ir nueina. 3 frazės yra. Niekas, ką tu matai, nėra tikra. 2. Atsibusk. 3. Tu esi komoj. Bet čia fainai, man patinka. Ir tipo, ir čivakas, ir po to dar gali, jeigu jisai į kokį Akropolį nueina, dar gali per šitą jo mamos balsą paleisti, tipo, tadai, atsibusk, prašau. Viskas, žmogus turi ką veikti ateinančią savaitę, žinai. Bet čia faina, man patiktų tai patirti netgi. Tau patinka visokie eksperimentai? Taip. Rimtai? Mhm. Labai gerai. Aš tavęs paprašiau pasiimti telefoną. Taip. Aš noriu padaryti, jeigu jūs nieko prieš, aš noriu padaryti vieną psichologinį eksperimentą. Aš radau, žiūrėk, aš tau esu atsiuntęs. Matai? Uh-huh. Va. Aš radau testą, kurio pavadinimas yra, tuoj palaukit čia dabar, taip. Čia yra trečiajame pagal populiarumą Lietuvos puslapyje. Pirmas, aišku, yra Delfi. 2. yra TV3, 3. yra LRytas LT. Yra taip, 36 klausimai, privedantys įsimylėti per valandą. Kažkoksai tai psichologas amerikiečių Artūras Aronas sukūrė klausimyną, kurį jeigu poroje tipo, per valandą atsakinėjai, tai tipo, po to įsimyli. Nori patikrinti? Aišku. Ir jeigu mes tipo po viso šito įsimylėsime, tai tipo tai bus, bent viena šeima sugriauta. Gerai. Nori pasibandyti? Aišku, darom. Mes darysime viską tam, kad galėtumėm patikrinti, ar jisai iš tiesų veikia, nes, žinai, jeigu įsimyli, tai tipo tai jį neprisipažinsi. Dėl to yra kitas testas, ir tas kitas testas yra, taip. Ar tinkate vienas kitam lovoje greitas 12 klausimų testas. Greitas? Mes padarysime taip. Mes dabar kalsim greituką, pažiūrėsim, ar mes suderinami lovoje, tada padarysime įsimylėjimo testą ir tada antroji daly mes padarysime vėl, ar tinkate vienas kitam lovoje ir pažiūrėsime, kokie pokyčiai. Tinka? Man labai patinka. Labai gerai. Kiekvienas žymėkitės atsakymų raidės, o paskui jas reikės suskaičiuoti. Kas jums svarbiau? Meilė ar seksas? Variantas A. Ir meilė... Čia jau prasidėjo. Gerai. Pirmas klausimas. Kas jums svarbiau? Meilė ar seksas? A. Ir meilė ir seksas vienodai svarbus. B. Svarbiau meilė, po to seksas. C. Mes tiesiog mėgame kartu, o apie meilę negalvojame. Kokia nesąmonė. Gerai. Taigi. A, B, C. Tai palauk, reikia mums tada nežinant pasakyti... Taip, tu dabar sugalvok. A, B, R, C. Aš turiu užsirašyti. Gerai, užsirašyk. Ta prasme... Aš dėl to, kad buvęs padavėjęs, aš įsimenu. Tu prisiminsi visus variantus? Taip, man būdavo 12 žmonių užsakymą pasakydavo ir aš atsimindavau. Wow, aš tokius galiu įsimylėti. Here we go. Gerai, taip, tada 2. Palauk, dar ne... Gerai. Ir meilė ir seksas vienodai svarbus, meilė svarbiau tada seksas, mes tiesiog mėgame kartu, apie meilę negalvojame. Koks yra B? B, svarbiau meilė, o po to seksas. Nesąmonė. Gerai. Gerai, tada 2. klausimas. Kada reikia glamonėti vienas kitą? A. Kaip įmanoma dažniau. B. Tik lovoje, tai sukelia seksui aštrumo. C. Glamonės mane erzina. Ne, erzina. Gerai. Taip. Tada, ar turi moteris kartais imtis iniciatyvos lovoje? A.
Taip, bet ne nuolat. B, tik tada, kai to prašo partneris. C, ne, tai vyrų darbas. O ketvirto nėra? Ne. Ne, čia tiek jovas testas. Nu, gerai. Gerai, taip, nu, tvarkoj. Ketvirtas, ar kalbate su savo partneriu atvirai apie meilę ir seksą? A, taip, santykiuose būtinamas atvirumas. B, nenoriai. C, ne, ši tema ne man. Gerai. Gerai. Penktas, kaip manote, ar jūsų seksualiniai žaidimai geri ir įdomus? A, taip, geri ir įdomus. B, blogi, aš tai darau bijodamas arba bijodama prarasti partnerį. Tai kas pas tave per seksualiniai žaidimai? Jeigu tu darai ir bijai, kad prarasi žmogų. Tai va, kur, eik, nu. Bet tai čia kad, bet žiūrėk, kad moteris, tai dar, nu, dar mes galima nesuprasti, bet kai vyrai, tai... tai. Fū! Fū! Patrauktą šunį, fū! Aš bijau ją prarasti. Ai, ai, ai. Gerai. Kaip trapu. Palauk, bet, bet, bet yra variantas toksai, kaip... A, taip, gerai ir įdomus. B, blogi, tai darau bijodamas prarasti partnerį. C, galėčiau jais užsiimti visur ir visada. O, o blogi ir įdomus ne, nėra tokio? Ne. Blogi ir įdomu. Gerai. Palauk, kiek aš čia turiu? Ja. Gerai. Ar esate patenkinti savo kūnu? Taip, bet turiu šiokių tokių trūkumų. B, ne, ir net nežinau, kaip galėčiau ką nors pakeisti. C, taip, mano kūnas nuostabus. Taip, išsirinkai. Taip. Kaip sureaguotumėte į tai, jeigu partneris pradėtų pasakoti apie savo seksualinį gyvenimą iki jūsų? Gerai, juk viskas jau praeityje. Man nepatiktų, B, man nepatiktų, bet susitaikyčiau su tuo. C, neigiamai. O kuo skirias B nuo C? Vienu atveju susitaikytum, kitu ne. Gerai. Yra. Gerai. Gerai. Ar jums svarbi preliudija? Be jos seksas, ne seksas? A. B. Kažkiek glamonių turėtų būti, bet ne per ilgai. C. Neturiu tam laiko, noriu tik sekso ir to jau pat. Dabar duok sekso man. Duok čia. C. Mano C. O... C. Mhm. Taip. Taip, gerai. Kiek turėtų trukti lytinis aktas? O, a, kiek įmanoma ilgiau, kuo labu partneriai patiria orgazmą, iki mano orgazmo. Kokia šizofrenija? Gerai, nu, taip, gerai, nu, gerai. Pasiruošus? Jo, aišku. Ar jūs jaudina, jeigu partneris demonstruoja savo susijaudinimą? Ko tu jokiesi? Nu, nu. Giedriau, ne prie stalo. Kūčios. Giedriau, mačiutė mirė. Giedriau. Per laidotuvės gidelis. Fotkinantis prie karsto pradeda žnaibyti užpakalį. Gerai. Nu, tai kokie yra? Taip, nes taip jis parodo, kad privedžiau jį iki ekstazės. B, man tas pats. C, ne, man tai trukdo susikoncentruoti. Nesuprantu, kas tau čia jokinga. Agir, nerodik to savo susijaudinimo. Baig tą veidą daryti. Man įdomu. Man neįdomu, man, man nesigauna susikaupti, kai tu darai tą veidą. Gerai, nu, tvarkoj. Mhm. Gerai. 11. Ar mėgstate eksperimentuoti lovoje? Žinoma, būtinai išmėginti kažką naujo. B. Kartais ir iš anksto tai aptaru su partneriu. Bet skaitai kaip durnius. C. Būtum. Ne. Kažkaip. Nes aš patai vačiūriu šitas klausimas. Čia debiliški klausimai.
Gerai, tvarkoj. Aha, taip. Nu. Mhm. Gerai. Taip. Dvyliktas. Kaip manote, ar seksas geriausias susitaikymo būdas po barnio? Pirmas. Ne, pirmiausia, reikia tinkamai susitaikyti. B. Nežinau, ar po barnio neturiu jokio noro mylėtis. C. Taip, tai gera susitaikymo priemonė. Nu? Yra. Gerai. Kas dabar? Už A atsakymą kiekvienas iš jūsų skiria 3 taškus, už B minus 2, už C minus 1. Abiejų rezultatus sudėkite ir skaitykite. Man įdomu, kaip tu dabar tą visą sužinosi, nes man tai visos raidės yra vienodos. Visas A? Ar pas tavei, ar kalėjai minusą? 7, 8, 9. 9 minus... Kiek minusas yra? B minus 2, C minus 1. Gerai. 9 minus... Tai 6 pas mane. Dvidešimt. Nesakyk, kad 6. 20. Kiek pas tave? 6. 26. Jūs arba sąmoningai atsakėte neteisingai, arba jūsų santykiai tik paviršutiniškas trumpalaikis ryšys. Kai mylitės, te norite patirti seksualinį pasitenkinimą. O ką jaučia partneris, jums tas pats. Jeigu norite tęsti santykius, atsakymo prisikabinti. Jeigu norite tęsti santykius, pradėkite viską iš pradžių. Tai ne tik suteiksite partneriui daugiau malonumo, bet ir sutvirtinsite ryšį. Žodžiu, mes žlugę esame. Va, ką tai reiškia. Ir dabar... Čia yra gerai. Mažiau rizikos prieš tą didįjį testą. O dabar testas yra toksai. Taip. Tipo, dabar jau yra tie klausimai. Dafiga klausimų. Gerai, aš tai... Ir čia tipo negalima... Žiūrėk, čia tipo taip yra. Tu turi... darant... Nereikia nusirengti. Va, kalbėkite atvirą širdimi, neužsirašinėkite, nekomentuokite partnerio atsakymų. Būkite kaip įmanoma nuo širdesni. Gerai. Gerai. Pirmas. Jeigu galėtumėte ką nors pasikviesti vakarienį, artimą žmogų, mirusį giminaitį ar garsenybę, ką pasirinktumėte? Bet tu žiūrėk... Čia ne iš tų trijų, man atrodo, yra rinktis, o tiesiog ką galėtumėt pasikviesti? Ką norėtum pasikviesti vakarienį? Aš pirmą atsakau, kaip taip. Suprantu iš tavo to tokio nachališko žvilgsnio. Taip. Aha. Taip, ką aš norėčiau pasikviesti? Aš norėčiau pasikviesti Merkurį. Nes aš negaliu komentuoti. Tai patylėk dabar gerai. Bet irgi nėra, kad aš atsakymą turėčiau praplėtoti. Praplėtok, o ko ne? Tu negali dabar kalbėti. Aš iš viso nieko nesakiau. Aš dabar su savim kalbuosi. Aš man įdomu, ar čia galima pratesti ar negalima. Pratesk. Tu nekalbi dabar. Aš nieko nesakiau. Ne, tikrai mes taip įsimylėsim vienas kitą, kad... Jau dabar matau, kokie mes įsimylėję būsime. Taip, taip. No. Tai gerai. Merkurį. Jeigu tu norėtum paklausti, bet dar neklausi, kodėl, tai yra viena labai graži daina, kuri labai liečia mano širdį ir aš norėčiau pasakyti tai jam. Ok. Tu nekomentuoji nieko. Aš nieko nekomentuoju. Deprašau, aš kvieščiausi Johnny Carsoną. Johnny Carsonas buvo geriausias visų laikų televizijos laidų vedėjas. Jisai, jeigu Michael Jordaną pavadintų Johnny Carsonu, jeigu Michael Jordaną pavadintų krepšinio Johnny Carsonu, jisai būtų labai labai pamalonintas. Tipo, ten jis ant tiek krūtas čivakas, tipo, 40 metų ten kalė reitingų viršūnės ir tipo, visiškai geriausias čivakas pasaulyje. Tai vat aš jį pasikvieščiau, nes jisai žiauriai kietas yra. Ir su juo galima, ir jisai pažinojo visus ten, Frenkus Sinatras, visus ten. Donius ir įkulsus visus. Tai va, tai aš jį kviešiausi. Antras klausimas. Ar norėtumėte būti garsus kokioje srityje? Norėtum būti kur nors garsi? Tiesiog. Tai nori ir nenori, tai yra. Aš tai norėčiau telikę dirbti. Ne, tu dabar nesilaikai taisyklių. Tai neįdomu, jeigu taisyklių laikaisi. Gerai, tai Tu norėtum būti garsus? Aš norėčiau būti garsus irgi. Trečias. Ar prieš skambinami telefonu kartais repetuojate savo žodžius? Kodėl? Kartais tai darau.
Taip, kartais pasirepetuoju, kai būna kažkoks turbūt labai asmeninis pokalbis, kas yra man labai svarbu ir kad... Tai su antstoliais kalbės. Nu va. Jo, jo, būna kartais. O aš dažniau repetuojuosi jau po pokalbio, padedu ragelį ir tada aš praeinu tipo kurba, ai, aš čia galėjau tą pasakyti, kai bu... aš visą laiką surepetuoju savo pokalbį su žmogum po to, kai jau tas pokalbis įvyksta. Taip, aš va dabar neseniai klausiausi Arestovičiaus psichologijos šito seminaro ir jisai sakė, kaip galima suprasti, atpažinti žmogų tavo aplinkoj, kuris yra labai stiprus manipuliatorius. Tai pagal tai, kiek tu po pokalbio su juo galvoji apie jį, tiek jis yra svarbus, tiek, kaip tu galėt pažinti, kad jisai manipuliavo tavim. Tai va, jeigu tu labai daug galvoji paskui po to apie tai, ką galėjai pasakyti, kaip pasakyti, vadinasi, jisai reiškia, tai darė. Manim reiškia, visi manipuliuoja. Taip, taip. Nes aš po kiekvieno pokalbio po to galvoju, ai, va čia tą galėjau pasakyti, va čia tą galėjau, čia jam šitaip, va. Kokia būtų jūsų ideali diena? Aš išgyvenu idealias dienas, kiekvieną dieną, bet sakau tiesiog nuoširdžiai dėl to, kad iš tikrųjų labai džiaugiuosi to, kad visa tai ir vyksta. Nes kiekvieną rytą aš atsibūdus, aš suprantu, kad aš galiu ją sukurti. Ir dažnai savęs klausiu tokio klausimo, kaip būčiau kokia maža mergaitė, kokia buvau ir kokia kartais dar esu širdį. Tai aš paklausiu savęs, ko aš norėčiau. Gal norėčiau kavos ar arbatos? Kavos. Gal norėčiau dabar važiuoti ir prasukti pro tą vietą ir pamatyti ją? Norėčiau. Ir tą padarau. Klausinėjau savęs. Aš manau, kad tai yra mano paslaptis, kaip aš sukuriu tą dieną, nes aš galvoju apie tai. Ar aš noriu sukurti kažkokią nors tokią prabėgančią dieną, kur mane ten išvestų iš pusiausvyros? Ne. Vadinasi, aš sąmoningai dėliuoju veiksmus ir savęs daug klausinėju. Nors sužinoti apie mano idealią dieną? Aišku. Žiūrėk, jau gimsta jausmai kažkokiem. Aš absoliučiai žinau, kokia mano yra tobula diena. Atsibundi šeštadienį su pachmu. Žiauriu. Ne žiauriu, bet tokiu lengvu. Nu, vidutin, 6/10. 6/10 pagiriom. Tau 2 dienas niekur nereikia. Tu žinai, kad sekmadienis, pirmadienis tau niekur nereikia. Išjungi telefoną. Yra šalto alelio šaldytuve. Ir visą dieną guli lovoje. Eini tik tai, vaikštai tik tai pasiimti maisto. Paršadienis. Tipo, vaikštai tik tai pasiimti maisto, žiūri serialus, tipo, komedijas ir dulkinėsi visą dieną. Ir gerialų. Ir ėdi. Va čia yra mano ideali diena. Aš suprantu tave, tikrai. Jo? Kadangi aš tų 2 laisvų neturiu, tai aš apie tai net pasvajoti negaliu. Aš irgi, bet aš prisimenu, aš esu turėjęs tokių dienų, tai yra geriausia diena. Aš tada mano, atrodo, kad angelai mane, tipo, glosto sparneliais. Taip, ir aš galiu pasakyti atvirai, kodėl mane, pavyzdžiui, pachmas yra nuostabus. Dėl to, kad jisai mane sustabdo, nes aš tokia greita esu visur. Ir aš tiesiog turiu visiškai tokią priežastį, samę priežastį, kur aš galiu savo, nu vat, leisti savo taip ramiai. Man pachmielas. Taip, gal man pachmielas. Bet man paršadienis yra geriausia diena gyvenime. Prisimeni tos laikus, kai da vaikų neturėjom. Paršadienis prasėdo. Tėti! Gerai. Kada jūs paskutinį kartą dainavote vieni? O kam nors kitam? Viena dabar pastaruoju metu aš labai dainuoju mašinoj važiuojant. Aš taip garsiai klausaus muzikos, kad man būgneliai šokinėja. Ir dar garsiau rėkiu. Tai daug kas gali mane prie šviesoforo sutikti ant. Aš bandau atspėti, ką tu čia dabar dainuoji. Vačiu, pačiu, bo. Vačiu, bo. Žegum, bo.
Žegu bol. Bulgarų liaudės dainų. Žegu bol, krišnaku. Ir tada būna taip šitas bliutufas kartais išsijungia ir tada žiauri, nu toks išgirsti, kaip tu baubi. Aš vakar baubiau vienas namie pasilikęs. Jo, aš buvau vienas namie pasilikęs ir tipo, man tenais turėjau valandą, tai lakščiau po namus, užsidėjęs garsiai muziką ir dainavau Imagine Dragons Believer. Wow. O aš dabar non-stop suku John Legend All of You. Ne, All She Wanna... No. Is a little baby. Dance. She's gone tomorrow. All that she wants is another baby. Yeah. Gerai, šitą paklausys irgi. O kam nors kitam? Ne, man čia iš karto prakaitas, iš karto... Aš irgi nemoku. Dainuot ne. Gerai, jeigu galėtumėte nugyventi 90 metų ir paskutiniams 60 metų išsaugoti dar 30-mečio protą ar kūną, ką pasirinktumėte? Kaip? Jeigu galėtumėte nugyventi 90 metų ir paskutiniams 60 metų išsaugoti arba 30-mečio protą arba kūną, ką pasirinktumėte? Buvo. Kai sujaukta? Pasirinkčiau protą, nes jeigu aš turėčiau tą protą, tai aš visiškai būčiau protingai išlaikyti ir tą kūną. Jo. Taip. Aš tai kūną imčiau. Ta prasme, da šiltų, daitų. Ai, ne, bet jau aš 30 metų storas buvau. Ne, aš... Nors ne, gal ir nebuvau. O gal ir nebuvau. Aš imčiau kūną, žinok. Nes 30 metų, prodo, aš kaip prisimenu, 30 metų aš debilas buvau. Tai... Rimtai? Aš dėl to tatuiruočių nesidarau. Aš neturiu nei vienos tatuiruotės, nes aš neprisimenu nei vieno... savo gyvenimo laikotarpio, kur aš nepagalvočiau apie save prieš 5 metus ir nepagalvočiau, kad aš debilas buvau. Ir tipo, ir jeigu aš pasidaryčiau tatuiruotę po 5 metų, nu, aš nebent galėčiau užsirašyti šičia, aš debilas, žinai, tada galėčiau pasižiūrėti ir tipo, kodėl aš tą tatuiruotę darėjusi? Ai, aš debilas, ai, nu viskas aš. Nors kažkada tai norėjau, realiai 23 ar 4 metų, aš norėjau ant šiknos išsitatuiruoti 2 žodžius tavo vardas. Kad galėčiau sakyti merginams sutiktoms, aš sitatūravau tavo vardą ant savo subinės. Ir tipo parodyk ir aš parodyčiau ir tenais tavo vardas ir sakyčiau, ha, ha, ha. Matai, aš buvau debilas, tai... Va dėl to aš džiaugiuosi, kad aš nepasidariau nei vienos tatuiruotės. Ir iš kitos pusės man nieko nėra... ir ko gero visiems yra tas reikalas, kad kas iš jūsų žiauriai džiaugiasi tatuiruotę, kurią pasidarėte 16 metų? Va... Matot, va čia yra akivaizdus pavyzdys, kaip žmogus bijo įsimylėti. Kiek jis daug užšneka? Kiek jis daug šneka. Man nebaisu įsimylėti, man baisu įsimylėti tave. Tai aš ir sakau. Aš ir sakau, kad tu saugaisi, tu labai daug saugaisi. Pabandyk sekantį klausimą atsakyti nuoširdžiai, gerai? Ar turite slaptą nuojautą, kaip jūs numirsite? Taip, va dabar atsakyk iš tikrųjų, kaip yra. Aš numirsiu... Aš neturiu slaptos nuojautos, aš tiksliai žinau, kaip aš numirsiu. Aš susirgsiu Parkinsonu, tada 10 metų sirgsiu Parkinsonu, tada susirgsiu ant viršaus Alzheimeriu ir numirsiu, kai susirgsiu jau Alzheimeriu, dar bus tenais kokie 1,5 metų, gal metai, ir tada tiesiog išprotėsiu ir numirsiu labai greitai. Nes tą padarė mano senelis ir mano tėtis. Tai kaip ir aš kitas eilėje. Aš turiu iki 70 metų, jeigu medicina pažengs toliai į priekį. Tai va, čia yra visas laikas, kurį aš turiu. Nuoširdus atsakymas. Nu, aš labai tikiu, kad gali būti ir kitaip, bet... Ne, nebus kitaip, aš pasirūpinsiu. Gerai, ne, aš nesiginčiu, jeigu tu nori, tai tu welcome, žinai, daryk, ką tu nori. Pas mane yra planas, aš laikausiu planą, žinai. Sirgo, kas tik nori lygą. Pas mus yra kaip laikrodis, žinai, kur eina iš kartos į kartą. Mano tėčiui jį davė senelis, jam jį davė jo tėtis. Tik kiek tu visko, ką tu nori, man jokio skirtumo. Taip, ir kai Leonas sakys, ką tu man paliksi po mirties, aš tiesiog hitrai šipsosios. Nu gerai. O tu kaip mirsi? Labai lengvai. Labai lengvai ir... Ai, pala, aktorė, kilpoj. Nemanau. Ne? Man tai nepatiktų, nes kažkaip žinau, banaloka. Kad ten... Ta prasme, paskui kai randa, ten būna visokių tokių... Ne, tiesiog... O ne, tai reikia klenzingą pasidaryti. Aš tikiu, kad aš turėjau iš tikrųjų labai didelę mirties baimę, tiesiog panišką.
galėdavau kristi ant žemės ir visiškai neatsikelti, nes jinai mane visiškai suparaližuodavo labai stipriai. Bet dabar pradirbau šitos dalykus ir man tai yra netgi gražus momentas. Dėl to labai stengiuos čia nais kažką faino nuveikti, kad iki to momento, nu kaip, ten švesim dar toliau. Tai aš norėčiau, kad tas išėjimas būtų lengvas. Kad su tai būtų... giminaičiais? Bet aš ilgai gyvensiu. Aš tikrai noriu ir tikiu, kad ilgai gyvensiu. Aš tik žinau, kad mano šermenis bus kad pedėliai. Su žemaičių blietais. Kad niekas nesidžiaugtų, žinai. Nurodykite tris bruožus, kuriuos jūsų manimo turite jūs ir jūsų partneris. Tai čia partneris tu. Tai čia mes vienas kitam turbūt bruožus turime pasakyti. Nurodyti bruožus, kuriuos kokį tu turi ir kokį tavo, vat kaip aš jau dabar jau skaitausi. Taip, tu esi labai linksmas žmogus. Yeah. Esi... Viskas. Čia yra geriausias friendzone reikalas. Ne, čia yra paviršius. O dabar palauk, aš to nersiu gilin, tuoj palauk. Tu dabar negali kalbėti. Gerai, tyliu. Gerai, tylėsiu. Tu esi išsamus. Čia gal prie tokio, kaip pasakyti, aštrus protas. Kas yra žavu vyryje. Taip. Vyros. Aš daug naujadarų sukuriu. Tada trečias dalykas. Tu esi gražus. Good. O savo? Tris bruožus? Ar aš dabar tau savo pasakysiu? Gerai, pasakyk. Tu esi talentinga. Tu esi varažnica ir tu esi kosmonautė. Aš priimu visus tris kaip komplimentus. Mm-hmm. Ir aš esu apie save varažnica. Išskridus. Kosmonautė. Taip. Ir labai įsimylinti. Hello. Gerai. Jau ateina. Jau mano trys dalykai. Aš esu... aš nekenčiu žmonių. Nekenčiu šunų ir gerai, iš tiesų, trys bruožai. Aš turiu futbolisto kojas, nes tos šlaunis, bet čia aš nuoširdžiai, tipo, sakau, čia, tipo, tos, va, šitas, va, reikalas yra. Tipo, tada aš permastau ir trečias man sekasi. Okay. Gerai. Už ką jauti didžiausią dėkingumą? Tėvams už gyvybę. Ja? Uh-huh. Okay. Taip, taip, tikrai. Ja, dabar aš šudinai jaučiuosi dėl to, ką aš nesu norėjai visiškai. Nes aš tipo tėvams dabar, nu žinai, kur būna. Aš norėčiau padėkoti mamai. Tai aš dabar jau irgi turiu mamai dėkoti. Aš didžiausią dėkingumą turiu... žmonėms, kurie manęs nenuteisė. Tie, kurie pataikauja ir tokie... Ne. Tiems, kurie turėjo visas progas pasmerkti ir nepasmerkė. Nice. Gerai. Jeigu galėtumėte, ką pakeistumėte tame, kaip jūs auklėjo? Pasakyk tu. Aš? Ką aš pakeisčiau? Ką tu pakeistum? Pas mane yra lietuviška ta šeima, kur mes nebendraudavom niekada apie jausmus. Uh-huh. Yra tipo, suspausk viską vidun, žinai, tipo, pas mus, bet pas daug kas lietuvius yra, žinai, kur kažkas tai nutinka, tai tu paėmi, tipo, išklausai,
Ir susidedi, užsibuteliuoji. Ir tada, tipo, ir tada tą visą užsibuteliuoji ir spaudi tuos. Ir į tą butelį vis grūdį jausmus. Grūdį jausmus. Ir jie taip kaip protoninė žvaigždė spaudžiasi į šitą. Ir padeda mums dėl to nesušalti lietuviškose žiemose. Tai yra kuras, lietuvių... toks vidinis kuras. Taip, toksai, kur ir toksai akumuliuojasi čia. Tai šiais laikais iš vis labai gerai yra. Ir tada kažkurioje tai vietoj prisigeri ir šaunia ant to, kurį myli, žinai, taip, kur tu su... Va, čia yra lietuviškieji jausmai vadinamieji. Taip, tai tu norėtum pakeisti tai. Aš norėčiau, kad mes daugiau būtumėm bendravę tipo, apie jausmus ant šit. Kad būtų centrinis šildymas paskleistas į išorę. Taip. Nu gerai, yra nes po to, žinai, nu, kaip Vadliuka Demarko, kur sąja, kad sako, jums lietuviams geriau užsišikti visam gyvenimui, negu vieną kartą gerai išsiriekti. Išsišikti? Užsišikti. Nu, tipo, užsišikti visam gyvenimui. Išsišikti irgi nieko. Negu vieną kartą išsiriekti. Nu, tai jie ten išsitaip. Tai va. Nu. Tai aš esu... Aš ką aš norėčiau pakeisti. Vat visą tai, ko tu neturėjai, tai aš turėjau. Nes visi jausmai buvo demonstruojami, visi šitie. Aš buvau labai laikoma ant trumpo pavadžio. Ir labai stipriai maištavau prieš tai. Nes bernai, tūsai, ten paauglystė, tie visi nukvakimai. Tai jeigu būtų tokia galimybė, tai gal visai norėčiau patirti, ką reiškia nu, va, toksai išmintingas pasitikėjimas ir pabandymas galbūt kažkaip kitaip, kai tave leidžia, tavim pasitiki, tada tu tikrai galvodama kažką padaryti, kažką nesąmonę, tada tu žinai, kad tavim pasitiki ir tada tu turi laužyti jau pasitikėjimą. O kai tavim nepasitikė, tai ar taip manim nepasitikė, ta prasme, koks skirtumas, tai tada galiu sulaužyti. Tai bet aš norėčiau su tuo pasitikėjimu pabandyti, paauglystę išgyventi. Tai šakės būtų, eik, tu savo, aš ten visiškai nutrūkčiau, jaučiu. Būtum prisidirbęs, būtum... Tai ačiū tėtį, ačiū tėtį. Būtum turėjus zaliotą 16 metų. O, dieve, aš ir turėjau, bet tai mane ten laikė. Ne, dabar, nu, okei. Okay. Gerai, ten pajungiam. Jeigu galėtumėte nubusti rytoj turėdami kokį nors sugebėjimą, kas tai būtų? Skaityt mintis. Aš dabar tą galiu, tai man kaip to... Ai, pas tave jau viskas čia ček. Taip. Tai, gerai, kokį skaičių dabar galvoju? Skaičių? Aha. Šeši. Ne, kiem du. Ne, tai tau taip atrodo. O 4-2 sudėdi 6 gaunas. Okay. Vieną skaičių. Ok, nu, ok. Tai va. Aska. Nu? Sugebėjimas. Aš jeigu būčiau dainininkė, aš būčiau tokia gera. Aš būčiau tokia gera dainininkė, jeigu aš taip tobulai dainuočiau, čia atsistočiau čia jums. O dieve, jūs ištirptumėt visiškai. Labai norėčiau taip tobulai dainuoti. Norėtum tobulai dainuoti? Taip kaip, ir žinai, nebūtų to, kaip ten... Au! Kaip pačiai bloga nuo to, ką tu girdi, žinai. Ir supranti, kad ne taip, bet nu ką padarysi. Gerai, jeigu krištolinis rutulys galėtų jums atskleisti tiesą, ką jūs norėtumėte sužinoti? Ar egzistuoja ne. Ką aš norėčiau sužinoti? Aš norėčiau sužinoti, kaip atrodo ateiviai. Ateiviai? Ateiviai. Tai paguglink. Bet iš tikrųjų įdomu, ką išmestu. Kaip atrodo ateiviai. Nes dabar... Tie, kur būna dirbtinio intelekto piešėjai, tipo tie, piešimas, tipo, išmeta labai daug visokių ateivių. Bet aš norėčiau sužinoti, tipo, aš norėčiau sužinoti viską, kas yra sužinoti apie ateivius. Nes man, vat, vienas dalykas yra, tipo, bet čia iš kitos pusės yra labai didelė rizika. Nes, tipo, aš norėčiau sužinoti viską, ką įmanoma sužinoti apie ateivius. Ir, tipo, sužinai ir ką? Nu, ir nieko, nes nėra ateivių. Taip, ir tu tiesiog išmetėjai. Gerai, tikėk to, tikėk. Ko aš norėčiau sužinoti? Ko aš norėčiau sužinoti?
ko aš norėčiau sužinoti, tikrai man jau smegenys žiūrėti trupučiuką. Aš tikiu sielos kelionė, kad mes keliaujam ir keliaujam, niekas to nesibaigia. Tai aš norėčiau sužinoti, būnant gyva, tą jausmą, kai aš jau išeisiu. Kai baba, kur būna po insulto, kur sako, pakilau į kambario kampą, žiūriu į save iš viršaus. Taip, tai nori... aš norėčiau tai sužinoti. Ai, norėtum, okei. Okay. Ar yra kas nors, ką jau seniai svajojote padaryti, kodėl to dar nepadarėte? Akivaizdus dalykas – parašiutas. Ofa. Aš norėčiau parašiutų iššokti, bet aš dar niekada to nepadariau, nes laiko nėra. Bet gal faina būtų. Ne, aš žinai, ką norėčiau padaryti, jeigu nuoširdžiai. Norėčiau nuvaryti į New Yorką ir mėnesį tiesiog vaikščioti po stand-up comedy klubus ir tiesiog varyti per open mic'us visus. Va, aš tą norėjau padaryti. O kodėl dar to nepadariau? Nes A, nėra laiko, B, šiku į batą. Ai, žinau, ką aš norėčiau padaryti. Aš norėčiau išmokti šokti ant to stulpo. Kurio stulpo? Nu, bet kokio? Vienintelis stulpas, apie kurį galima šokti. Tai prasme, bet realiai išmokti taip, kad, žinai, nu, wow, taip, ai, kad... Okay. Koks didžiausias gyvenime pasiekimas jūsų yra duotojų momentų? Į samoningumo, kiek įmanoma dabar pasiekti, va, tas samoningumas, kurį dabar turiu? Aš didžiausias pasiekimas... Kaip ir nieko nėra. Nieko nėra. Esu... Esu su... Kas? A? Mamoj dalyvavau. Mamoj dalyvavai, taigi. Dalyvavau mamoj. Tavo mamoj. Ne, jokauju. Ne, šiaip, mano didžiausias pasiekimas, tai kad aš esu daręs dalykų, kur žmonės ėjo ir klausė dalykų ir, tipo, ir džiaugiasi. Va čia vat, mano yra didžiausias dalykas. Man, tipo, nuo vaikystės, aš visą laiką klasėje sakydavau dalykus ne tam, kad mokytoją pradžiuginčiau, o tam, kad visi aplinkų juoktųsi. Tai va čia man yra geriausias dalykas. Ką labiausiai vertinate draugystėje? Pagarba viens kitam. Seksą. Toliau, koks jūsų pats brangiausias prisiminimas? Kai 6 metų buvau ir ruošiausi 1 klasę, ne šitas. Jo, brangiausias prisiminimas dabar, kuris atėjo į galvą, tai yra kaip buvo gal 13 ir aš ruošiausi į Sankt Peterburgą važiuoti traukiniu į pramoginį šokio konkursą. Ir aš prisimenu labai ryškiai vieną epizodą, kaip aš atsisveikinu su savo seneliu. Ir aš prisimenu tą vaizdą, kaip jisai, čia yra langas, yra tokios užuolaidos, jisai stovi į mane atsisukęs, man nuo to lango tokia šviesa krenta ir aš prieinu prie jo ir man pasidaro taip graudu, atrodo, taigi mes tuoj vat pasimatysim. Ir jisai mane apkabina, aš vat net kvapą prisimenu jo. Ir aš grįžtu su traukiniu atgal po to konkurso. Oj. Įeinu į kiemą ir ten eglė šokiu. Pamėtite. O. Bet čia tik tai tam, kad įsimylėtum, tą padariau. O mano tai... kaip pirmą kartą... Aš kaip pirmą kartą tėvą aplošiau rusišką biliardą. Bet rimtai, tenais buvo reikalas. Jis gerai lošė rusišką biliardą. Ir tada vieną dieną aš jį aplašiau rusiško biliardą ir aš nesakau, kad aš jo nenugirdžiau. Tipo, aš tiesiog daugiau, aš tuo metu pas mane buvo organizmas, tipo, nu 20 metais, žinai, kur tu gali ten plempti kibirais. Ir jisai jau buvo biškį jau į tokį nuolidį ir aš jį
Nugirdžiau ir aplašiau. Pirmą kartą laimėjau prieš jį biliardo partiją. Ir tada... There's a new sheriff in town, žinai. Bet koks išmintingas, jisai tau pasidavė, matai, bet kaip tu tą prisimeni visai kitai. Tiesą pasakiau, jisai pasidavė viskiui su alum. Tai... jeigu žinotumėte, kad po metų mirsite, ką pakeistumėte savo gyvenimo būdę? Kodėl? Aš jaučiu, kad tada iš vis nieko nekeiščiau. Nu, nedėčiau pastangų į kažkokius pasikeitimus, nes nu kam dėti tas pastangas, kai tu tiesiog gali kažkaip visiškai atsipūtus būti. Padidinčiau savo draudimo, gyvybės draudimą. O, Dieve, taip, aš ir sakau, tu toks išmanus toksai, vat protingas. Bet taip drastiškai. Pradėčiau sveikai gyventi absoliučiai, kad nekiltų joksai įtarimas. Ir tipo, žiauriai sveikai, va, nerukau, negeriu viską, čia tipo, padarykime milijoną, du, tris, keturis milijonus. Bet pas jūs ponas įmoka bus po 5 štukas, tipo, per mėnesį. Viskas tvarko, aš pasiimsiu greitą į kreditą. Tam, tam, tam. Geras, labai gražu, kad tu galvoji apie savo tuos, ką paliksi, žinai. Ai, ne, aš... Aš tiesiog, mano laidotuvės bus fantastiškos. Su mama, tipo, bus didžiausias festivalis, tipo, ir kur ant scenos stovės. Ant mamos scenos tu būsi pašarvotas. Taip, šito nori. Taip, ir pašarvotas, ir netgi bus nusamdyta kompanija, kur, tipo, kur pakabintas būsiu ant virvių ir netgi darysiu pasirodymą su bareikiu, žinai. Nervai, nervai, mane laiko mano nervai. Savo, čia tikrai gerai. Čia, vau, aš ateisiu. Nu, prasme, jeigu man nesibaigsi. Gerai. Kokį vaidmenį jūsų gyvenime vaidina meilė ir švelnumas? Visus vaidmenis. Visi mano vaidmeniai. Čia jau prasideda. Mama, ką, vienas gurkšnis. Vienas gurkšnis ir viskas. Kas nutiko rapeigūne? Žinau, nieko nevalgiau. Taip gerai. Nieko nevalgiau, du gurkšniai nealkoholinio, viskas. Nebėr žmogaus. 3 promilės. Koks buvo klausimas? Bet geras, yra. Kokį vaidmenį jūsų gyvenime vaidina meilė ir švelnumas? Viską jinai suknisa arba viską jinai padaro labai gerai. Mhm. Mhm. Aš kai kuriuos, žinok, praleidžiu, nes jau labai ilgai užtruksime. Aišku, aišku. Ar jūsų šeimoje santykiai šilti ir artimi? Taip. Taip. Kokius ne, tavo jau... ne, tu sakei, ne. Mano? Mhm. Ai, ne, mano dabar viskas tvarkoja, tėvas jau mirė. Ne. Dieve, ne, aš jokauju, nu, tipo, pas mus šilti ir artimi santykiai viskas tvarkoja, tiesiog, nu, mes, ne, viskas... mes tą neverbaliai atliekam. Tipo, mes nekalbam, bet mes, nu, tipo, ten, žinai... Kokius? Ne, pas mus būna tas toksai, žinai, kur susitinkam. Viskas, mes viską suprantam. Kokius gerai. Jausmus jums kelia jūsų santykis su motina? Labai gerus. Fantastiškus. Aš turiu žiauriai gerą mamą. Eik, visiškai tobla moteris. Žiauriai gerą moteris mano mamą. Kiekvienas sukurkite po 3 teiginius, kurie būtų teisingi jums abiems. Pavyzdžiui, mes abu dabar jaučiame. Ką? Mes abu dabar jaučiame. Aš dabar jaučiu, kad šitas alus gali visko būti, kad nėra nealkoholinis. Aš turiu sakyti, aš jaučiu kažką? Taip. Mes dabar abu jaučiame. Aš dabar jaučiu, kad už tavo nugarą stovi kokie 5 žmonės ir jie jau taip... Ai, nu aš irgi jau dabar jaučiu. Tada kitas. Pratęskite frazę. Aš norėčiau, kad būtų kažkas, su kuo būtų galima kartu... Ha. Pasibučiuoti. Pamiegoti. Bet čia iš pasąmonės man išmušė, ne tai, kad aš realiai, ta prasme. Man pamiegoti, žinok, yra. Man geriau miego trūkumas. Man geriau pamiegoti. Ne, taip, man nebučinių trūkumas, man visiškai miego trūkumas. Nepakeliui, visiškai. Jeigu ketintumėte tapti artimu savo partnerio draugu, ką jam papasakotumėte, ką jis jūsų manimu turi apie jūs žinoti? Aš turiu herpį. Jokauju. Ne, aš... Aš turiu herpį. Aš turiu įspėti visą laiką.
Ne, aš neturiu herpę. Aš, o, aš turiu tave įspėti, aš dar neturiu herpę. Nu, jeigu ką apie mane turi žinoti, aš mėgstu būti aš, uždaroje aplinkoje ir, tipo, ir nebūti tarp žmonių. Aš turiu tave įspėti, aš galiu prisiminti ateitį. Bro, ok. Papasakokite partneriui, kas jums jame patinka. Kalbėkite tiesiai, išvardinkite dalykus, kurių negalėtumėt pasakyti atsitiktiniam pažįstamam. Pas tave gražus papai. Ačiū. Aš galvoju, kas gražaus pas tave. Rankos tavo gražios, nors turiu priekaištų šiek tiek. Nu, ta prasme, ne priekaištų, o tiesiog yra kažkas, kas nepatinka, bet dabar nesakysiu. Tai, okay. Tai bet gražios, va šitos vietos gražios yra. Šitos vietos? Taip. Man labai svarbu yra vyro rankos, iš tikrųjų, ta prasme, man yra svarbu. Aš jaučiu pirmą dalyką, žiūriu ne į akis, ne į nosį, ne į kažkur, į rankas, į va šitą vietą. Jo? Taip, tavo labai graži šitą vietą. The fuck, bro? Tu rimtai nežinoji, ta prasme, kad iš tikrųjų... Šita vieta yra niekas, tipo... Ne. Tu negalėtum atskirti, tipo, 20 žmonių su, ir pas visus tokios pa... Čia yra nu, vienintelė atis, vieta kūne. Atsistok, ateik. Čia vienintelė vieta kūne, kuri pas visus vienoda. Ne, ne, ateik. Ką? Ateik, atsistok. Nu? Na, žiūrėk. Dabar tu apkabink mane. Nu va, pažiūrėkit, ašgi čia viską jaučiu. Taigi va čia, čia yra pagrindinė vieta. Aš jau irgi jaučiu, matai? Gerai. Matai jūs... Kada paskutinį kartą verkėte kam nors matant? Ką tik? Visi jau daug žmonių, šakas. Ką tik? Aš kada paskutinį kartą, puf, per močiutės laidotuvės gal, šiaip prieš metus. Tai va tada. Ir labai ačiū jums, nes tai buvo pirmas kartas, kai aš verkiu ant scenos ir visi nesijuokė. Ta prasme, taip. Aš... Nes liūdna buvo. Ne, bet suprantat, tu visada, kai aš tai darau, visą laiką visi žvengia saliai, pavyzdžiui. Mm. Nu, ta prasme, aš galiu verkti realiai. Aha, senelis mirė. Bet čia tikrai, čia buvo... Čia atsisveikinu, čia jau eglišakė. Bet čia mano pirmas kartas, nes visą laiką būna, kad aš verkiu realiai tikro mašromo, visą salę žvengia. Papasakokite savo partneriui, ką jūs jau dabar vertinate jame arba joje. Dabar jau? Dabar jau. Nu, aš galiu pasakyti, ko aš nevertinu. Nu, supranti, kas yra? Pradžioje kažkaip atrodo, kad gilus žmogus, bet, nu, pasirodo, ne. Viskas paviršiukais. Viskas paviršiukais ir apie ką kalba. O aš tavyje vertinu gylį. Tai dėl to, kad aš esu moteris. Ir tu galvoji jau apie kažką, žinai. Ne, aš galvoju apie tavo sielos gylį. Tavo labai gili siela. Taigi tu netiki ten sielos visai šitais. Čia metafora. Asmenybės gylis. Ten daug visokių dalykų vyksta. Tu esi pas tave keistos smegenis, kreivos. Kreivos smegenis. Tu esi iškrypusiam smegenim. Tai pas tave yra labai keistos kosmonautinės kreivos smegenis. Tai yra gerai. Tai yra nenormalu. Bet tau patinka, ta prasme, jo, tas jo, kreivos. Tai Jėzus, taigi žmonės, kai jie kreivi, tai faina. Ne, bet tu kokia turėjai... jūsų nuomonė tema per nelyg rimta, kad apie ją būtų galima juokauti? Visos juokingiausios temos, tu gali, man atrodo, pritarsi, kad visos pačios juokingiausios temos, tai yra buvusios kažkada labai rimtos, apie kurias tada negalima buvo juokauti. Apie viską galima juokauti. Taip va. Labai geras tas pasakymas, kad žodis, kažkuris tikojame, kad šis sąja, kad pasakymas aš atsiprašau ir pasakymas aš apgailestauju yra vienas ir tas pats. Išskyrus, kai esi laidotuvėse. Aš numigau šiek tiek. Ai, nu va. Nu gerai, einam tada iš karto. Pasidalinkite asmeninę problemą ir paklauskite partnerio, kaip jis su ja susidorotų.
Po to paklauskite, ką jis galvoja apie jūsų jausmus dėl šios problemos. O dieve. Ne, ne šitas bus paskutinis. Kurio iš savo šeimos narių... O, kurio iš šeimos narių mirtis jūs labiausiai prislėgti? What the fuck, jau čia eina, žinok. Jūsų namas su visu turtu užsidegė. Išgelbėjus artimuosius, o taip pat naminius gyvūnus, jūs turite dar laiko įbėgti į namą ir kažką dar išgelbėti iš liepsnų. Ką pasiimtumėte? Kodėl? O, va šituo baigsime. Tu jaučiu pasą imtum, ne? Kad nereikėtų gaminti dar. Ai, ne, aš jau pasą, žinau, gaminausi tiek kartų. Jau jos tenais mane pažįsta. O, sveikas, Justinai. Aš, ką aš pasimčiau? Aš pasimčiau kokią nesąmonę, kaip tu sakai, su kreipam smegenim. Gyrė. Nuotraukų albumo nėra, viskas klaudė. Kompas, gal ir gerai, kad žmonės nesužinos, ką aš žiūriu. Nu gerai, vienas dalykas, iš tikrųjų, man kaba vienas dalykas galvoj, tai yra toksai visiškai, nesuprantu, kodėl jisai. Bet aš turiu tokį, kai 16 metų aš buvau, aš vaidinau Monake, ten Princesės Grace teatre, ir išėjus iš to teatro, vienas toksai iš Kanados vyriškis, kuris daro iš labai kieto akmens skulptūrėlės, ten tikrai reikia padaryti. Jisai man padovanojo tokią pelėdą, kuri yra tokiu labai švelnė, ta nugara kaip sparnai tokie, ir jinai laiko du vaikučius, pelėdžiukus. Pelėda su pelėdžiukais, tai yra toks nedidelis skulptūrėlė. Ir nė vienas daiktas su manim nekeliavo nuo to laiko, iki pat dabar jinai yra mano namuose. Tapsime, šitas. Ir aš dar tada nebuvau pagalvojus apie jokius vaikus ir apskritai, ir aš turiu dabar tos du pelėdžiukus, tai galbūt šitą išsineščiau. Jeigu viską išneščiau, tipo, yra skrinė su babkiam, tai ją galbūt, bet nei dabar tuščia. Tai greičiausiai ne. Aš išsineščiau tokią vieną dėžutę, dėl to, kad jau vis tiek viskas sudegė, žinai, tipo, reikės kažkur tai gyventi. Aš įsinešiu tenais tokią dėžutę, tenais joje yra ten popieriukai ir prieskoniai. Kus čia? Nu, va, tai yra tokia pas mane dėžutė. Tai bent jau, žinai, kad jau sudegė, tai bent jau linksmai praleisiu vakarą. Tai buvo aš čia kreivom smegenim. A, ką, žinai? Bet žinai, kai būna, sako, du žmonės su panašėja prabuvę kažkurį laiką kartu. Tai mes čia tai... Tai va. Nu va. Viskas baigės mūsų klausimai? Nu, tenais dar yra, bet jau čia tipo užknisa. Taip, taip, taip užknisa. Nu. Viskas, mylim. Gerai, aš dabar užduosiu paskutinį klausimą, kurio net nėra ten. Dėl ko tu negali... Nes tu prisimeni ateitį. Taip. Žiūrėk, dėl ko tu negalėtum manęs mylėti? Be akivaizdaus atsakymo, nes aš tavęs negalėčiau mylėti dėl to, kad aš negalėčiau, nes bet kuris bičas, kurį Greta po manęs išsirinktų, būtų debilas. Nes mane išsirinko, vadinasi, ir tas kitas bičas bus debilas, aš nenoriu, kad debilas mano sūną augintų. Ai, bet prasme, vienintelis debilas, kuris augins mano sūną, esu aš. Jo, jo, aš suprantu, bet šiaip su manim tada viskas tvarkoj. Ką? Ai, ta prasme, kad jeigu ne šitas... Supranti, aš klausiu apie save, tu kalbė apie Gretą. Aš sakau, kodėl neįmanoma manęs mylėti. Nes Greta jaunesnė, žinai. Okei. Vis. Kažką. Gerai. Po 5 metų Greta bus vyresnė, pakalbėkim tada. Šitie pokalbiai turi antrą dalį? A, jo. A, antroji dalį. Jo, mes tada dar yra 3 klausimai, kuriuos aš tau užduosiu antroji dalį. Gerai? A, gerai. Gerai? Cool. Pojas ir ponai, su mumis yra Ineta Stasiulytė. Top
Sport, pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport, kazino lošimo automatai. Top Sport, ruletė. Top Sport, stalo lošimai. Top Sport, lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodo ant balto, sugroktai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems – ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Stebuklas neįvyko, žinokite, mes, aš nežinau, ar įvyko. Mes iš tikrųjų esam dabar labai apsipykę ir mes jau dabar, nežinau, kaip tęsi šitą dalis. Mes nusprendėme likti draugais. Taip. Čia yra tas, o tave kas nors yra už friendzone'inės gyvenime? Kur tu norėjai būti pora, o sako, ne, mums gal geriau likti draugais. Taip, net nesakė nieko. Tikrai net nesakė. Aš buvau įsimylėjusi į tą vaikiną, kuris buvo visiškai ne mano tipo, bet jisai man labai patiko. Ne mano tipo, bet patiko. Ir jisai įsimylėjęs buvo į mano geriausią draugę. Bet čia aš dabar galvoju, gal čia buvo koks principo reikalas. Ai, tas toksai, o kodėl neturi tai, ko aš neturiu? Kodėl neį mane? Aš kažkada tai radau save visiškai friendzone, tipo, kažkokiam tai keistam, kur aš lydėjau merginą netgi tatuiruotės darytis, tipo. Ir po to tas toksai buvo, kur, wow, pala. Ane? Jo. Ir atstumė, ta prasme? Ne atstumė, tenais net nebuvo jokių, žinai, tipo. Įstumimų net nebuvo, net, kad atstumtų. Jokių atstumimų, tiesiog, kur aš, tipo, kur, pala, aš draugelis? Čia nieko aš negausiu. Taip, pavyzdžiui, yra vienas, nu ne vienas, yra keletą tokių pas mane pažįstamų draugų, pavyzdžiui, į kuriuos aš negaliu žiūrėti kaip į vyrus. Bet ne dėl to, kad jie yra, pavyzdžiui, gėjai ar ten, bet tiesiog kaip vyrų aš jų nematau, jie yra mano draugeliai. Ar jie tai žino? Ne. Mes iki tiek artimai kaip su tavim dabar bendravom, tai dar nesam susibendravę. Nors mes daugybę metų daugiau negu su tavim esam pažįstami. Geras. Bet tai, o kaip tu galvoji, yra įmanoma draugystė tarp vyro ir moters tipo, be jokios seksualinės įtampos? Įmanoma iki tol, kol pereina į seksualinę, tada jau nuotaika. Iki pirmo prisigėrimo? Ne, iki pirmo pamatymo, o dieve, kokia jo graži nosis. Žinai, nu, kartais pamatai detalę. Tiesiog, nu, aš nežinau, aš gal kūno dalis kažkaip labai pamatau. Bet pas tave keistos kūno dalis tau. Šitos vietos. Aha. O, pavyzdžiui, gali pasakyti, vat, vis tiek, aš įsivaizduoju, kad ir moterim gali rūpėti tokie dalykai. Ten, pavyzdžiui, kaip pagal nosį, pagal pirštą, žinai, atitinka ar ne? Kas? Nu kas? Ar atitinka pirštas, ar gerai, tipo, nu, taip. Nu, ta prasme, nosies forma, pavyzdžiui, atitinka, kažkoks yra atitikimas, ar ne? Aš nesupratau klausimo. Ai. Kas atitinka? Nu, kas atitinka? Nu, pavyzdžiui, ar yra kažkokie tai kūno dalis, kuri man labai ten, tipo, svarbi? O tu tikrai nesupranti, ar tu čia įsitikinėjai? Ne, aš nežinau. Kas turi atitikti? Tu nesi girdėjęs, kad, pavyzdžiui, moteris žiūri į nosį ir galvoja, koks yra tavo ten. Ai, šitas? Nu. Jo, aš kažkada esu galvojęs, kad Aurelijus Žukauskas turėtų turėti submariną. Esi galvojęs? Nes realiai visą laiką sako, jeigu tavo yra didelės rankos, didelės pėdos, didelė nosis, didelė sausis. Yra tie trys dalykai. O Aurelijus Žukauskas pirmauja Lietuvoje pagal visus keturis. Tai šakas tada yra. Ten turėtų apsivinioti aplink su pleistra, kad nesitabaldo. Ten turėtų būti iš tiesų, net sakyčiau, cirkinis egzempliorius, žinai, toksai, kur. Taip, kur taip pasisuka ir taip kaip diržas plakšt.
kur gali naudoti kaip šaliką. Taip, taip. Nežinau, pas mane... Nėra, pas mane nėra tiek mažos pėdos, kiek tenais atitikmuo, žinok. Tai tu neatsakysi. Tu klausi, tipo, kokio dydžio mano pimpalas? Aš to neklausiu. O tai ko tu klausi? Aš klausiu, ar yra atitikmenų, pavyzdžiui, tu vis tiek esi buvęs su vyrais nuogais, tu esi matęs, tu galėjai palyginti. Aš galbūt tokios patirties. Kodėl, nes... ne? Oi, kad aš gaučiau po rublį už kiekvieną kartą, kai aš su nuogais vyrais matavomės, dėjom ant stalo ir... aš nežinau, žinok, aš... Jo, nu, tipo, rūbiniai, bet yra pas mane yra tas toksai solidarumo reikalas, kad, tipo, nu, aš ne... Tu nežiūri. Nu, ne, nu, ka, nu bet žinai, matai. Nu, pas vyrus, matai, pas vyrus yra, kuo moterų smegenis yra tobulesnės nei... Daugeliu aspektų yra tobulesnės nei vyrų, bet vienas iš tų reikalų yra, kad vyrai neturi periferinio matymo gero. Mes, tipo, esame tie, nu, žinai, čia vat taip, tokie. Taip. Mes esame tuneliniai matytojai, žinai, tipo, vat, kur aš matau čia ir čia kas vyksta, niekas nesvarbu. Tai vat aš, tipo... Tuneliniai matytojai. Nu taip, tosai, vat, kaip kad būna pas žirgus uždeda, žinai, tipo, tos tokius, kur tu nieko realiai nematai. Jo. Tai tose situacijose, kur ten sporto klube ar dar kažką, tai aš tik tai žinau, kad nu kars nuo karto ateina į sporto klubą koksai vyresnio amžiaus vyriškis ir nu jau tenais pas juos kiekės būna, bet jie specialiai, žinai, tipo, kur ten va taip, žinai, užkelia ten kažką, tai šluostasi, žinai, ten, kur jie stengiasi, kad visi pamatytų, nes ten jau ištumė. Bet tu esi patenkintas savim. Gerai, ką? Viskas tinka. Ai, bus gerai. Bus gerai. Tu gali klausti manęs kažkokio moteriško dalyko, gal kažkas tau įdomu, pavyzdžiui. O koks pas tave gylis? Nėra dar išrasto tokio centimetro, kad... Nu, vyrai kažkas... turi. Gylmatį. Matai, išorika. Tai čia yra kitaip, o čia vidinika ir išorika. Vidinika ir išorika. Taip. Čia matavimo. Taip. Ai. Jo, bet, nu... Velnis, aš matai, aš pirties nemėgstu. Pas mane yra momentas, aš nemėgstu pirties, tai tik tai, vat kiek, o sporto klubą aš nusiperku abonementą metams ir nenuinu niekada, tai irgi, žinai. Kaip ir nėra. Ne. Apžiūrų. Da, aš tokių, vat, kad, tipo, kad konkrečių apžiūrų. Yra viena, ir esu, vat, kur... Turiu klausimą, bet tikrai man labai smalsu yra. Nu? O. Bet, pavyzdžiui, vis tiek, vyram, vaikinam, vis tiek tai atsitinka pirmas kartas kažkada. Ne su moterim turiu omeny. O kita prasme, su kuo? Nu, kai visą tai tu supranti... Su telefono būdelė. Nu, pavyzdžiui, moteris, nu, mergaitės būna, tuo momentu, aš save prisimenu, kai aš čia jau prieš pirmą klasę, aš kažkaip ten sėdėjau pas senelius taip, ir taip su ranka... Kas čia? Man buvo šokas, aš verkiau labai stipriai, nes aš supratau, kad kažkas man auga čia nais. Augliai? Kažkokie du augliukai. Ir tikrai man buvo toksai, nu, aš kažkaip keičiuosi. Pavyzdžiui, nu, pas berniukus irgi taip. Pas berniukus yra tik tai atsiranda tas reikalas, kur kažkuriuo tai metu tu pradedi trintis į dalykus, žinai, tipo, nes malonu, tu pats nesupranti, kas vyksta. Ne. Bet tipo toksai, žinai, kur eini ir vačiu, oi, čia kažkas tai, taip, žinai, čia kio aš jį pasitrinsiu. A ne, bet kaip atdavo, pažiūrės nežinojau šitą. Čia pasitrinsiu. Tai toksai, vat, vaikštai, triniesi, tai visur. Ir po to kažkuriuo tai vietoj, tu pradedi suprasti, kad oi, čia visai, čia viskas darosi dalykai. Čia visai viskas kažką tai. Ir... Koks jausmas yra, kai tu pajutai tai? Šiaip nėra nemalonu. Nes aš verkiau, supranti? Aš verkiau. Aš nesupratau iš pradžių. Uh-huh. Ir po to, kur... Nu, vėlgi, žinai, yra gana nemažas procentas vyrų šiame pasaulyje, kurie nekaltybę praranda patys su savim. Taip. Tai buvo tas pirmas kartas, kur toksai... Nes pas mane lytinio švietimo jokio, žinai, tai taip pat tai buvo tas toksai, kur, o ką jeigu aš šitai pabandyčiau? O, darosi? Kažkas darosi. Uuuu!
prašom. Ir jau teisi toks jau, nu, labai jau, jau žinantis, patyręs. Ne, nu, toks tada. Kur... Irgi išsigandęs, žinai, nes aš nesuprantu, kas vyksta. Taip. Ir po to, bet po to aš labai mėgdavau eiti į vonę, maudytis. Kažkaip gerai tas šiltas vanduo, čia, viską. Va, tokia draugystė su savim prasidėjo tada. Nu taip, tada jau pradėjo atpažinti savo ten kažką, tai po to... Bet matai, aš iš tos kartos, kur aš neturėjau pornografijos augdamas savo lytinio kelio pradžioje, aš neturėjau pornografijos, aš turėjau Britney Spears, nes Hit Me Baby One More Time, ten jisai mokyklinukė, ir man tada buvo tipo 13 metų, tai ta prasme, čia viskas tvarko, jeigu aš dabar žiūrėčiau į mokyklinukę ir jie, žinai, tada būtų keiščiau, o tada buvo tipo, jinai dar vyresnė atrodė, žinai. Britney Spears, tenais po to kokie įdeda, žinai, ten kažkas tai žurnalas kažkokį tai irgi, puspapį įdeda, žinai, irgi vėl malonu. Va dabar 42 metai man, kai suėjo, tai aš gavau iš tėvų dovaną tą knygutę, kaip aš atsiradau. Ai, dabar jau jie susirūpina. Tai jo, aš gavau, bet vaikų, seną knygutę ta tokia, kur... Po dviejų legendinė. Vaikų, 42 metų mergina gauna pagaliau knygutę, kaip reikia... Geras. Jo, fainin tie paveiksliukai. Aš niekada neturėjau pokalbio su tėvais, tipo, apie tai, kaip tenais kažką tai. Aš tik tai prisimenu, vieną kartą turėjau pokalbį su mama, tai tada, kai aš pasikviečiau į pasimatymą, tenais tokia Loreta vardas buvo. Ir aš pasikviečiau Loretą pažaisti bowlingo. Aha. Ir dar tuo metu galima bowlingose būti, buvo rūkyti, man tenais tipo 6 metų, gal 16. Nu ir jau mes tenais žaidžiam bowlingą, ten aš rūkau, žinai, ten tipo, bet čia kažką tai. Ir mes žaidžiam, ir aš pasuku galvą, o mano tėvai su draugais atėjo laukia mūsų tą kelio. Ir tipo, ir aš jau, nu maždaug įsivaizduoju, kad jau jie viską čia matė. Ir tvarkoji tenais, labą dieną, papraėjom, labą dieną, čia viskas tvarko. Ir ant rytojus jau mama mane pasisodino pokalbiui. Bet mama nebūtų mama. Ir tai mane pati ir išgelbėjo nuo to pokalbį. Sako, Justinai, aš mačiau tu vakar rūkėjai. Tai aš dabar noriu tavęs paklausti. O aš jau tipo, fuck. Čia tam, kad mergaitėj labiau patiktų mane. Taip. Taip, viskas, taip, valio, taip. Man su upė, su vyresnė dukra, buvo tas momentas, kai antras momentas dabar jau dar laukia, tai dabar bus viskas kaip ir aiškiau. Buvo tas suaktyvėjimas tų klausimų visokiausių, bet jinai nedrįsdavo paklausti, tai mes susitarėm taip. Aš tokią dėžutę turėjau ir sakiau, jeigu tu nori kažką sužinoti, tu gali parašyti man, suvinioti tą lapelį, įdėti tą dėžutę ir aš atidarysiu tą dėžutę, paimsiu, kai tavęs nebus šalia ir aš tau atsakysiu, įdėsiu. Nice. Ir tada jinai sako, bet tada mes daugiau apie tai niekada nekalbėsim. Ir čia buvo taisyklė, kad mes atsakom, paklausėm ir daugiau apie tai nieko nekalbam. Geras, o čia jo. Geras būdas. Taip. Taip, bet aš tada paskui dar... jinai lankė vienus metus, buvo tokia dienos stovykla, kur visą dieną eina visą savaitę ir ten visokie yra tiesiog savęs vidiniai visokie pažinojimai ir ketvirtadienis buvo ta diena, kai kalba apie seksą. Ir nuostabi koučerė, mokytoja Milda Sabienė, jinai vedė tokius kursus mergaitėm ir jinai papasakojo tą dieną visoms apie viską, ta prasme, kaip būna, kaip daro tai žmonės, kad tai yra visiškai negėdinga, kad tai visa tai vyksta, tai yra realybė. Ir kad kaip savęs suprasti, kaip mergaitė, kaip labai fainą pavyzdį parodė, pilną indą davė čiulpinukų susuktų į popieriukus ir buvo keletą tokių čiulpinukų išsuktų, tiesiog mėtėsi ir visoms davė pasimti po saldainį ir aišku visos pasiėmė tą suviniotą popieriuką. Ir paskui klausė, kodėl jūs nepaėmėt šito, nu, tokio išvinioto. Tai sako, gali būti, kad kažkas apčiupinėjo, kažkas taip. Tai jeigu pirmą dieną, kai klausė, kada jūs galvojat pradėti savo lytinį gyvenimą, ten... kiek jai buvo, nežinau, 11 gal ten, 11-13 metų mergaitės, ar 11-16, tai visos sakė, kad apie 14-16, 14 šiaip planuoja pradėti savo lytinį gyvenimą, aha. Tai
po ketvirtadienio to sakė, kad nuo 18 anksčiausiai. Geras. Nes nu kaip, tu norigi, kad būti ta suviniota, ta graži, tokia, va, to ne nu, ta nučiupinėta ir jau tokia. Jau... Aš galvojau, kad šita istorija eis per tai, kad, tipo, kad štai kodėl reikalingas prezervatyvas. Ne, taip, ten buvo apmokymai, kaip tą prezervatyvą užmauti. Ne, bet kaip tipo, kur žinai, kita... kur, kokį tu geriau čiulpinuką imsi, ar su popieriuku, ar be popieriuko. Tai žinokite, kad visi, kur be popieriukų, tai kur tie čiulpinukai, kuriuos jūs bandysite, jeigu bandys jums vyras be popieriuko, tai žinokit, kad jisai greičiausiai yra nučiupinėtas. Ir neaišku, kur jisai buvo. Nu, čia turbūt būtų to, tas pratimas berniukam, jeigu būtų berniukų apmokymai. Mūsų seksualinio švietimo buvo į aktų salę, buvo visiškai prastai, nes surinko visus į aktų salę ir tada bandė mums aiškinti apie seksą. O mums jau tipo po 14-15 metų ir žinai, vagina. ir nelabai pavyko tenais jiems. Berniukai yra, žinai, tokie. Jo, mes jau bingi esame. Tiesiog jūs tokie. Nu tai yra destruktyvusis pradas. Tipo mes tam ir esame, kad viską, nu, žinai, marozai. Nu, mes, tipo, iš prigimties visi esame marozai ir mes niekada neužauksime dėl to, kad mes turime patį geriausią žaislą prikabintą prie mūsų visą laiką. Tai ką mums daryti, kokia mūsų perspektyva yra? Naiviai tikėti, kad jūsų to daiktų visą laiką būsit šalia? Nu. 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 Taip. Ir dabar, pavyzdžiui, įdomus, žinai, pavyzdžiui, statistiškai, kada žmonės praranda nekaltybę Lietuvoje, 16,5 yra vidurkis. 16,5. Taip. Aš visiškai... Prieš 40 metų buvo 16,7. Taip, kad visais laikais... 16,7 mėnesiai? Taip, taip. 16,7, ta prasme, kad viena... 7/12. Tai čia paverskite į... Tai... Aš, mano draugės, kažkaip tos geriausios draugės, kur buvo šalia, jos anksčiau prarado nekaltybę ir aš vis laiką melodavau, kad aš irgi jau... Nu, oi, tipo... tai pas bičius visą laiką būdavo tas. Ne? Eik, tai jau kiek čia aš esu pridaręs, tai jau čia... Eik, aš nekaltas. Ne, aš tai aišku, kad jau čia... Nu gerai, koks vardas? Sandra. Milena. Bet jinai ne iš Vilniaus, tai negaliu parodyti. O kada tau įvyko? 18. 18 metų. Man 17 pavyko prakišti kažkam tai. Nes matai, merginos, jos praranda nekaltybę bičai, jiems pavyksta iškišti ją. Taip, moteris vis laiką priima, o vyrai įeina. A, nu va. Ką daro apie seksą supranti, gero? Vyrai įeina ir išeina, o moteris priima ir tada turi arba išlydėti, arba išstumti, arba pasiūsti. Nu, žinai, taip. Dėl to mums yra sudėtingiau, nes kai svečias įėjo, tai natūralu... Svečias. Svečias. Tai yra labai toksai svečias. Viešnės. O tu sakai svečiai, nesiaukit. Nevalyta. Tai va. Tai filmuose vaidinat. Kažkas ten nori kažko paklausti, man atrodo, iš tos pusės. Ne, nenori. Aš noriu paklausti šitos pusės. Ai, gerai. Jūs filmuose seksą vaidinat. Ai, tarp kitko, vakar prisiminiau, kad aš vaidinau apsinuoginus. Įsivaizduojat, nu, ta prasme, kad aš buvau pamiršus apie tai. Filmuose keista yra, kai visi dulkinasi su liemenukais. Niekas nesidulkina su liemenukais. Ir visą laiką pasidulkit ir nenasėmiau liemenuko. O tu esi be liemenuko filmavusis? Aš esu. Pasirodo, jo. Aš esu. Aš buvau pamiršus. Kaip čia buvo? Čia buvo pirmas kursas, bet buvo iš kino studijos vienas filmas. Ir tai buvo aktorius John Hannon. Jisai... John Hannon? Aha. Kas jo, yra John Hannon? Jisai garsus? Jo. Ir aš turėjau... Misteris Gaidas ir Džekilas, ar Džekilas ir Misteris Gaidas. Ten buvo toksai... John Hannon.
Ir ten buvo prievartavimo scena. Prievartavimo scena. Jo, jisai pasiverčia į tą baisuoklį ir jisai eina, Lietuvoje filmavo šitą filmą ir mane pakvietė ir papasakojo, kokia tai bus scena. Buvo italų toks režisierius labai gerų veidų ir sakė, mes viską labai atsargiai, viską gražiai padarysim, nieko, ta prasme, bus aikštelė, tik tie žmonės, kurie turi būti. Ir iš tikrųjų viskas taip ir buvo. Labai ten mane saugojo, ten tik tai epizodas, chalačiuką nuima, chalačiuką uždeda, viskas va taip va. Ir aš buvau ten su tokiais korsetais ir visa kita, ir jisai tiesiog būdavo epizodas, kai jisai mane stumė ant lovos, tada nuplėšė visą tą korsetą ir tada užgula ir ten nieko nesimato. Viskas, va toksai. Tai va, tai buvo, jeigu būtų reikėję vaidinti tokią meilę sceną ir ten tais nogais papyčiais ir ten viską makaluotis, tai visiškai yra kas kita, nes tada tu turi, kaip sakyti, būti intencijoje ir tai yra, nu, bet kai tave prievartauja, why not? Nes tada tu priešinės, ta prasme, tu turi pasiteisinimą, kad tu kaip ir to nenori, bet tai daro. Bet aš priešinausi. Ir tarp kitko, anonse va šito yra tas epizodas, kai jisai stumia, kai ten ta, ir, bet ten viskas taip greitai vyksta ir aš galvoju, o dieve, va kaip tik tas... Kiek tavęs atsidengia? Bet ta prasme, matėsi dalykai? Šitie visi? Labai greitai, ten sekundė... Bet jeigu, bet žinai, ta sekundė, tai kur, bet jeigu sustabdai, tai galima. Nu taip ir dar išsididini. Išsididini. Ir tada žiūri tą papą kaip stebuklą. Stasiulytė, 19 metų, tu 19 metų, 19 metų. Kažkur jau... panašiai 12. Tavo tėvai žino, kad tu filmavaisi tokiam. Tavo tėvai žino, kad tu tokiam filmavaisi. Aš nežinau, aš pati nežinojau iki vakaro, aš prisiminėjau. Tavo smegenis užsiblokavo, kaip kad būna pas vaikus. Taip, taip. Ir aš galvoju į CV rašyti šitą. Taip. Bet esu prievartauta. Moku juoti žirgu. Geras. Ir po to, bet sekso scenos, man pavyzdžiui, keista yra sekso scenos filmuose dėl to, kad, na žinai, vis tiek įtipa tenais, ten, tu ta, su tuo žmogum tenais viską triniesi kūnais. Taip, ir yra ne tai, kad tu ten nusifilmuoji ir jisai vis tiek ten, nu, paliečia ir ten ta, ir vis tiek yra tas momentas, kai tu, tarkim, guli, lauki, jisai guli šalia, taip, ant tavęs ir... Įsivaizduoju, man atrodo, kad vienas iš sudėtingiausių darbų yra būti porno aktorium. Kai tu žinai, kaip vyksta filmavimas. Ne, sudėtingiausia, tu tabletę įkali ir 2 valandas droši. Ta prasme, tai kokio čia sudėtingumo reikia. Tu, va tu įkalk tabletę ir 2 valandas droši, aš tau pažiūrėsiu. Tu eik malku pakapok 2 valandas. Tai čia yra tas pat. Pažiūrėsiu, kaip tau tenais. O čia supranti dar su šituo? O nu gerai, ir po to ką po to daryt su juo? Nu toliau. Po 2 valandų ir vaikštai su tuo stagaru. Taip, turbūt, aš nežinau. Ne, bet žinai, taip, kur tai yra visiškai jokios romantikos, taip, kur tu turi ateini ir brūžu, ir tu turi vaidinti, kad yeah, žiūri, čia gerai. Bet čia yra baisu, nes vat, vyrai prisižiūri šitų nesąmonių ir jie galvoja, kad jie turi ten, žinai, nu, ta prasme, būti kažkokie va tokie ir tada prasideda visokie mitai, kad moteriams reikia labai ilgai ir ten visa kita. Nu. Nu. Tai vidutinė moteris, tai jinai vis tiek greit, nu, ką? Ilgiau jai užtrunka negu vidutiniam vyrui. Kas? Nes vyrui tai žinai tenais, ir viskas. A ne? Nu taip. Nu, taip. Ne, nu tipo, nu, vyrui tiesiog moksliškai, statistiškai vyrams pasiekti orgazmą trumpiau trunka negu moterims. Nu taip, jeigu tu tik tai nori tai pasiekti. Taip? Nu. Tai ką? Nu tai o ką, tai vyrai, žinai, vis tiek pirmaujantis viską. Ne, tai aš pirmas. Taip. Kaip sakė kažkuris tai tipo komikas, kad tai yra, aš žiūriu į tai kaip į lenktynės ir tu aš pirmas, good. Nu, tu per kiek? Labai buvo smagu iš tikrųjų filmuotis ir su Eimučiu Kvoščiausku, kai mes ten pastovi, mes kiekvieną sceną visą laiką dulkindomės, bet sakau dulkintis dėl to, kad iš tikrųjų tai buvo dulkinimasis. Dabar aš buvau ta moteris, kuri turėjo tokį šiek tiek iškrypimą. Dabar jai sujaudindavo tokie neįprasti dalykai. Jai sujaudindavo, pavyzdžiui, kai jisai apsiverkė. Ir tada užeina įstra, kai jisai jau pradeda ašaras ir jai
Tai aš prie, nu, personažas mano prigalvodavo visokiausių situacijų. Man vėžys. Ir jisai jau pradeda graudintis ir man tada. Jie. Yeah. Jėzų Marija, kokios aš priekį vaidmenis visą laiką. Buvo straipsnis siaupas. Apie tai, kaip buvo tobula pora, kurie surado vienas kitą ir tai buvo laikoma tobula pora. Dėl to, kad moteris turėjo smegenų auglį, o vyro fetišas buvo smegenų augliai. Ir jie tiesiog vienas kitą rado ir aš žiauriai, žiauriai. Trumpai, bet labai gerai. Trumpai, bet efektingai. Bet efektingai. Gerai, yra sakoma, kad ne, yra, ta prasme, statistiškai 80% moterų masturbuojasi duše. Žinai, ką daro likusios 20%? Ką, dainuoja? Aš taip ir galvojau, kad tu tarp tų 80%. Dainuoja? Ne, aš taip ir galvojau, kad tu tarp tų 80, kurios nežino, ką veikia kitos likusios 20. A? A? Okay, bet aš turiu variantą apie dainas. Ką? Nieko. Nu. Kokia blogiausia forma, kurioje tu turėjai lipti į sceną? Ar čia ir buvo šičia Šiauliuose, kai tu vėmiai? Nes aktoriai turi vieną tokį reikalą, kur jie negali, jie neturi teisės į sveikatos problemas. Jie vis tiek turi kažkur tai... Jo, aš turėjau situacijų tokių kaip... Ir netgi dabar turėjau šviežę visiškai naują situaciją, kai man buvo... aš į barus savo valonumui tiesiog praleisti laiką, nueinu ten į 5 metus 2 kartus. Ir tai būna vienas iš tų 2 kartų, kai būna koks nors afteris po kokios premjeros ir kai sakau, nu rytoj aš keliuosi ten 7, bet nu gerai, trupučiuką pabūsiu, ateisiu. Tai mes su drauge nuėjom į vieną Vilniaus kavinę, barą ir tenais man buvo kažko įpilta. Čia visai, prasme, ne, čia visai neseniai, va čia gal rūpjūti, kada čia atsitiko, tai jo. Kažko įlašino, nes aš stovėjau ir aš tiesiog nukritau, nalpau. O tai kiek tu buvai įkalus? Nes tai, jeigu po 12 tai visiškai, kokteilių, tada nesiskaito. Ne, tai nebuvo po 12 kokteilių, mes tik atėjom, mes nusipirkom, trečdalį taurės tik tai išgėriau ir aš... Ta prasme, kritau visų... Geras šitas jo. Atvejis, kuris yra tiek daug istorijų apie tai, kad tai vyksta baruose. Jo, neveltui aš apie tai ir pasakoju, kad dabar, kai man tai atsitiko, aš pasakoju savo draugiam, kurios yra mano amžiaus ir jos pirmą kartą girdė apie tai, tai kad dabar būtų gerai, kad išgirstų ir daugelis kitų merginų moterų, nes tai vyksta realiai ir paskui aš pasidalinau tuo... Instagram'e ir gavau labai nemažai tokių pasakymų, kad ir mano draugiai, ir mano... Nu gerai, palauk, gerai. Tai atsitiko, jūs ateinat į barą. Taip. Tu užsakai kokteilį, išgeri tenais jo kažkaip porą taip, gurkšnių. Taip, visiškai porą gurkšnių. Taip. Porą gurkšnių ir tau kas darosi? Ir aš tada jaučiu, kad man daros blogai ir aš atrodo, kad aš to vemsiu, man staiga pradeda sukti galvą. Aš tik tai spėjau pasakyti draugiai, kad man atrodo, kad aš... Ir aš atsijungiu visiškai. Aš esu kaip mėsa. Ta prasme, sąmonė yra visiškai pilna, bet mano galva krenta ant žemės. Aš kūnas absoliučiai, aš nieko negaliu padaryti. Visiškai nieko negaliu padaryti. Oh, shit. Taip, aš ačiū Dievui praėjau tada pirmos pagalbos kursus ir tenais per tą sąmonę, kokią ten jinai buvo, aš sakau, prašau, guldykit mane ant žemės ir kelkit kojas, nes aš žinau, kad nualpus reikia tą daryti. O kaip tu galvoji, taip ir skambėjai, ar skambėjai? Ne, tai kažkas, ta prasme, aš pirmą kartą, kai aš nukritau, ir aš pramerkiu akis, kaip iš gero miego, iš tokios tamsos atsimerkiu ir prie manęs stovi 3 tokie galingi vyrai, jie mane laiko, mano draugės veidas tokiomis sprogusiam akim, nes išsigandus, kas čia atsitiko. Ir aš sakau, ką jūs darot, kodėl žmonė liečiat, kodėl jūs tą paleiskit mane. Ir jinai sako, tu ką tik nulpai. Ir aš tada, ką jūs čia šnekat, aš nulpau. Ir aš vėl atsijungiau. Ir aš vėl kritau, 3 kartus kritau, tada sodino, tada ti, sakau, tada guldykit, paguldė. Ir nu, tiesiog sugrįtai išvežė, aš... Į tavo klausimą dabar norėjau atsakyti, tai va dėl to ir pasakoju. Tada 4 valandą nakties baigė sulašėti lašalinė. Tada aš jau po trupučiuką atsigavau ir klausiu, sakau, daktarės, kada, sakau, čia man taip pabaigs lašėti, nes 7:30 aš turiu jau būti filmavime. Sako, jūs bepročiai esat visi šitie
iš tos srities. Ir aš pati nuvažiavau į parkingą, pasiėmiau mašiną, pati grįžau po tos lašalinės ketvirtą. Tada 7.30 aš jau sėdėjau grime ir filmavausi Moteris meluoja geriau. Visą pamainą 20 scenų tą dieną atsifilmavau. Tai va, tai čia apie tai, kad mes, mes dirbam nuolatos. Dirbam. Okay. O tai tenais jau, o kokia savijauta buvo? Nieko, lašalinė, kai sulašėjo, matyt, viskas prasivalė ir aš atsigavau. Aš atsigavau, tiesiog. O tai tikrino tau tenais ar prilašinta? Ar... Aš nebuvau, aš buvau visiška daržovė, realiai, man raumenis buvo visiškai... Ne, bet ar tu pasidarėjai cheminį tenais kažkokį tai tyrimą? Ne. Tiesiog galvoju, gal Stasiulytė čia pervargus. Šypsosi mane žiūri, sako, tyrimai labai geri, viskas gerai, sako. Viskas, kardiograma gera, viskas gerai. Ir nieko, dabar reikėjo specialų pasidaryti. Okay, reikėjo, o, tada, būtent... o tada klausimas, ar tą vakarą, nes, o tai tu maždaug... Nes vis tiek kažkas tai tau turėjo įpilti. Tai buvo kas nors, kas... nu, aš kaip įsivaizduoju, tai tipo visą laiką prieina kažkoksai tai bičias, žinai, tipo užkalbina tenais, tada palaukia, kol tu nusisuksi, žinai. Nu, aš taip daryčiau. Ir nes aš įsivaizduoju, kad tada turėtų kažką... Nu, vis tiek tai yra, turėtų būti žmogus suinteresuotas tau kažką tai pasinaudoti. Aš negaliu teikti, kad iš tikrųjų tai buvo, nes aš 100% aš nežinau. Bet kai pradedu prasukti įvykius, tai buvo daugybė situacijų, kur galėjo tai atsitikti. Mes tik nusipirkom, kol pylė mūsų dėmesį vienas vyriškis prie baro, jisai labai garsiai kalbėjo. Jisai galėjo nukreipti dėmesį, ta prasme, tikrai, nes jisai kažką aiškinos, kur ten kažkas ten ir mes pažiūrėjom. Buvo dėmesys nukreiptas. Paskui prie mūsų staliuko, kur mes ten stovėjom lauke, priejo prie manęs labai nuoširdus paprastas jaunikaitis gerbėjas ir jisai labai ilgai su manim šnekėjo, kol man realiai pasidarė blogai ir man pasidarė biškį per daug to šnekėjimo ir tada supratau, kad jau sukas galva ir va tada. Tada jisai, kai aš jau nulpau ir mane paguldė, jisai tupėjo man prie kojų ir sakė, nekvieskit tos greitosios, aš ją parvešiu namo. O prieš tai jisai manęs klausinėjo, kur aš gyvenu ir ten visa kita. Bet kaip aš ir sakau, aš negaliu teikti 100%, kad tai buvo būtent jisai ar ten dar kažką. Tu gali. Čia buvo jisai. Nežinau, bet tai yra kaip baisu. Atrodė? Ir merginos moteris būkite atsargios. Pasiemat gėrimą, sėdit visą vakarą šitaip, jeigu jau čia nėra įberta. O paskui susižinojau visokiausių dalykų, ką jie daro. Yra netgi ir barmenai, ir ten viską būna, jau ten viskas. Ten pas jas visą infrastruktūrą. Paima tuščia taurė, o jau čia viskas yra įlašinta ir viskas jau kabo čia nais. O tai kaip jisai tada parduoda, tipo, taip, tada kažkokia... Taip, tai būna savi žmonės infiltruoti. Oh, shit. Geras. O gal žinai, kuriam čia bare, nes aš... Ne, šiaip įdomu, žinai. Nes aš visai kažkaip tai... Ne, juokas, kaip vyksta būkite atsargus. Kaip vyksta tikrai ta prekyba, žinai, tipo, ar ateini, gali išsi... Žinai, kaip būdavo anksčiau, kai karpiai būdavo gyvi, žinai, kur tu ateini į barą, išsirinki man šitą gražuolę, prašau. Opa. Taip. Ir tada jau, labas, bet iš tikrųjų, gal taip ir vyksta. O dar vienas iš tų tokių, kai, nu, negali nedirbti. Viena situacija. Aha. Aš turėjau apendicito operaciją po spektaklio, aš grįžtu ir aš man kažkaip čia taip labai užveršta, aš galvoju, aha, visą spektaklį su tom pėtkelnėm tokiam užverštom, aš ten jas nusimaunu ir aš vis tiek vaikštau su tom pėtkelnėm užverštom ir pasirodo man apendicitas, sujudėjo ir aš išvažiavau į ligoninę, nes pasiskaičiau, pasigūglinau, kad jeigu pilvas gali būti greita mirtis, tada sėdau į mašiną, išvažiavau. Galvoju, jeigu mirti, tai lietai. Ai, tai tau jau išpjautas apendicitas? Jo, ir tada irgi, vat, apie trečią, ketvirtą nakties jau čia guldo operuoja ir kitos dienos vakare aš turiu topo centro apdovanojimai ir aš esu personažė kaip lyva pareigūnė. Ir aš einu įteikti nominaciją. Ir aš galvoju, nu, aš visą laiką galvoju, koks skirtumas, kur skaudės, ar namuose, ar kažkur kitur. Taip. Tiesiog. Ir aš su tais visais rūbais, su visa atributika, su visa šukuosena, su visais šešėliais, su visom lūpom. Ir stoviu už kulisiuose ir aš jaučiu, kaip man atitirpinėja tas pilvas. Ir jau tas vaistų poveikis jau baigėsi ir man jau viskas jau taip. Ir aš su tokiais kablais ateinu į sceną, atsistoju prie mikrofono ir sakau, labas vakaras, esu pareigūnė Lyva Pusvaški. Gavau iškvietimą pranešti nominaciją. Šį vakarą man, šią naktį man buvo išoperuotas apendicitas. Dėl to ilgai nešnekėsiu, nes dabar atitirpinėja
Visą salę žvengė. Ta prasme, kad... O tai iš tikrųjų buvo, ta prasme, aš tikrai naktį esu išoperuota ką tik, o dabar šviežiai išpjauta. Wow. Taip. Bet per personažą gali Na, kai įeini į personažą, tu gali pamiršti tenai skausmą, dar kažką. Tai yra tas giluminis toksai va, įėjimas į personažą, kur viskas tenai, tipo, paralelinė visata ir paralelinė asmenybė. Nu, aš esu buvus, pavyzdžiui, man buvo bronkinė asma. Ir aš be ingaliatoriaus negalėdavau vaikščioti, aš ten dusdavau. Tiesiog pradėdavau kosyti ir jeigu tu pirmą padarai, viskas, užsivažiuoji ir tu negali sustoti. Ir buvo spektaklis, ir aš vaidinu spektaklį, ir yra... Aš esu advokatė ir čia tuoj atjungs, aš atstovauju tą moterį, Nijolė Narmontaitė vaidino spektaklį Palaukit, kieno čia gyvenimas, ir jau ją viskas, paskutinė, čia teisėja pasakė kalbą, jie priima sprendimą, kad jie tuoj atjungs nuo aparatų. Aš sėdžiu kaip advokatė, galvą nuleidus ir aš suprantu, kad aš jeigu jau bus, aš nebenustosiu, bet ten yra jau pabaiga spektaklio, bet reikia išlaukti, kol teisėja pasakys tą nuosprendį ir aš... Ten, ta prasme, aš tokią dramą suvaidinu, man ašaros bėga upelis ir aš suprantu, kad aš net įkvėpti negaliu, net ciptelti net negaliu, nes aš, ta prasme, to išsprogdinsiu čia visą salę. Ir aš taip tik tai sėdžiu. Pabaigai teisėja paskutinį tą. Aš turiu dar taip lietai atsistoti, prieiti prie tos Nijolės, dar pasakyti frazę ir tada lietai, lietai ir tada greit išbėgti. Tai mano buvo... Atsistojau ir tik tai. Ir manęs nebėra. Ir tada ten trys žingsniai ir tada. Viskas. Žodžiu, taip. Įmanoma, įmanoma, scena padaro tą dalyką, tas adrenalinas ir jisai sukaupė. Jisai dėl jūsų žiūrovai, ko tik nepadarysi, kad tik tai pamatytumėt taip, kaip turi būti. Aš esu girdėjęs kaip vienas aktorius. Yes, yes. Aš esu girdėjęs, kaip vienas aktorius važiavo į spektaklį ir vėlavo ir užsimanė myšti ir jiem nebuvo laiko stoti jokiai degaliniai, nes jis skubėjo, kad spėtų. Taip. Ir tada jisai atvarė ir buvo Palangoje, Laukinių vakarų salūnė, man atrodo, kur tenais užkulisyje nebuvo tualeto. Ir vadinasi, tam, kad tu nueitum į tualetą, reikia per visą salę. Ir jisai atvaidina, tiesiog įbėga, persirengia, nėra kada, į sceną atvaidina pirmą dalį. Tada tipo jau ateina ir kur čia tūlikas? Ir sako, pas mus nėra tūliko. Ah! O jisai, o jam tipo sakė, nuo Kauno. Tipo, nėra tūliko. Nuo Kauno nėra tūliko. Pamižučių kaimas jau va čia. Ir sako kažkaip tai, nu nėra, nėra, čia kažką tai apsisukau, o viskas, antra dalis. Ir antrą dalį atvaidino. Ir tada, tai žodžiu, jisai tipo, va, jis sprogusia pūslė važiuoja. Ne, nežinau, bet tipo, bet sako, bet kad būna aktoriai ant tiek pamiršta scenoje viską, taip. Kad gali jie tenais nesinaudoti absoliučiai savo kūno jokiais. Taip, vienam aktoriui net per spektaklį yra soliteris išlindęs. Kas prašau? Girdėjai. Soliteris? Taip. Sfinkteris? Nu, ne sfinkteris, tas... O kas? Ai, rapšiui. Repšiui. Marijui. Teisingai. Ir jisai vaikščiojo su išlindusia šikna išvirtusia. Ir tabalavosi pas jį. Taip, taip. Nu, man spektaklio metu... Taip, čia tikrai dalykai. Man spektaklio metu yra Rafailas Karpis sulaužęs nosį. Tau ką padarė? Sulaužė nosį. Rafailas Karpis. Taip. Kaip jisai pasiekė? Su batu spyrė man... Jisai metro 53. Mes gulėjom ant žemės. Jūs gulėjot ant žemės ir jisai tau spyrė su batu ir sulaužė nosį. Jisai su tokiais botais, taip. Ir tada, aš nepasakojau tau šito? Gal. Aš neprisimenu, žinai, pas mane kaip auksinė žuvelės. Jums nepasakojau šito? Ten tokia sofa užversta ir mes tokia atseit meilės sceną darom ir ten, žodžiu, šviesa, tai raudona. Tai it naktis. Tai raudona. Ir tokia, ale, ai, išlendam ir taip tam. Ir tada mes turim apsikeisti vietą, mes apsikeičiam ir tada smūgis man. Aš tada, yra kaip tik tamsa tuo metu, man tamsoj žvaigždutė, žvaigždutė, žvaigždutės. Ir tada aš jaučiu, kad man, o dieve, kokie gėda snarglius paleido. Bet taip, ta prasme, bėga. Ir taip raudona šviesa užsidega ir aš taip pasiemus,
Nu, raudona, tikrai snargliai, ta prasme, nu, tikrai ne kraujasgi. Ir aš galvoju, o siaubas, kaip čia dabar juos visus nusivalyti, ir aš taip valausi, valausi. Mano suknelė tokia žydra, tokia šviesiai žydra, ir aš taip, taip viską valaus, galvoju, nu, nieko, nieko, čia biškelį, taip nieko susigers. Ir užsidega, tai jau ta šviesa, kai mes turim išlysti. Ir aš žiūriu, aš esu paskersta visa. Čia yra viskas, ką aš kraujuosi visa. Ir Rafailas į mane žiūri, ir aš jam rodau, pareik, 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 tu eik, eik, eik. Jisai išlenda. Išeina, ir tada sekanti scena, aš turiu išlysti, aš ten tokį paltą turiu, aš kažką aš taip užsimečiu, taip. Ir taip išeidinėju taip iš scenos, bet sekanti scena, aš turiu įeiti ir staiga vėl pradaryti duris ir sakyti, aha, aš tavęs laukiu. Ir tada aš suprantu, kad tuoj aš turėsiu tik uždarau duris ir iš karto atidaryti ir vėl ta. Tai su tuo išėjau ten. Į užkulisius įsijinu. Ir ten sėdė tokie vyrukai, kuri, nu, maža ką, gal prireiks, ten rekvizito kokio ir tą, jie taip sėdė. Aš kau, stai, servetėlė kokia tors, servetėlė. Servetėlė man paduoda servetėlę, aš susisuku tokią tūtą. Ir vieną nosį, į kitą nosį, taip įsikišu, tą paltą užsidedu ir iš karto tas duris atidarau ir tos tūtos, ta prasme, nuo mano kvėpavimo jos tokios. Aš sakau, aš tavęs lauksiu ir jos taip servetėlės taip dreba, Rafikas iš visų. Ir aš suvaidinau iki pat galo tą spektaklį. Jo, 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 viską suvaidinau, ką reikėjo, viską pasakiau, viską patariau. Nice. Taip, taip. Jo. Geras. O tu po spektaklių, pavyzdžiui, susilaukė kažkokių tai gerbėjų laiškų, garšlių, ten, tipo... Ta, šiaip, tu, ne, aš tu graži moteris, tu susilaukė laiškų, ne? Aš susilaukiu ne laiškų ir ne gerbėjų laiškų, aš susilaukiu prieš pilnatinių tokių objektų, žinučių. A, tu, tie taip, patys linksmiausiai. Taip, jeigu, man irgi kartais parašo. Jeigu, ne? Man jeigu, parašo, tipo, kur kaip jūs drįstate, tenais negyvenkite mano rozetėje, tenais, nu, visokių dalykų. Vakar gavau žinutę iš vieno užsieniečio, kuris man pasiūlė tokį įdomų projektą. Aha. Sako, aš esu sugar daddy. Cukrinis tėtukas. Ir, skamba skaniai. Ir aš tau tikrai nesiūlau nieko tokio su seksualinė potekste. Man tiesiog reikia, kad tu man karts nuo karto parašytum. Ir aš už tai tau mokėsiu 7000 ar kiek ten. 7000? Jo. Dar turi jį numerį? Ne, aš iš karto užtryniau. Hebra, kam reikia 7 kavalkų? Now, turim, turim sugar, iš karto. Sugar daddy. Taip. Tu atsisakėjai 7 kavalkų vien tik tai tam, kad parašytum tu jam. Taip. Kas su tavim blogai? Eik tu, aš turiu tokių, kur man siunčia savo visus tos pasididžiavimus, ten tos fotografijas, ten jie ten darosi visai, va taip, siunčia man čia viską rodo ir... Bet čia yra meno šaka, žinok, atitaikyti, žinai, kampą ir šešėlius tenais švietimą. Aš įsivaizduoju, kad jie pabaigė tų momentų, kai pamato scene. Yeah. Žinai, bet iš karto po to jie gauna psichologijos numerį. Ar tai jums nusiunti psichologijos numerį? Taip. Ir tada, o tu pagailėk vargšės psichologijas. Tugi žinai, kad jinai irgi tą pačią fotkę gavo. Jie galvoja, kad tu jiems nusiuntėjai draugės numerį, žiūrėk, mano draugė irgi patiktų. Nes jie galvoja tiksliai, jūs varantinės, nes aš juos iš karto užblokuoju, bet jie pagalvoja, kad čia yra mano telefonas. Fine. Ir kažkur tai yra vargšė psichologija, kuriai visą laiką tie vadinamieji antrokai sukrenta. Nu taip. Tai būna tokių epizodų. Ką, ir ką tu galvoji, kai tu gauni švanco nuotrauką? Aš nebegalvoju nieko jau. Ne? Tada nebegalvoju. Tai yra baisu, tai yra šlikštu. Nu, ta prasme, čia nėra jokio grožio. Tave. Nėra, nebesius. Aš matau, kad aš esu nevertinamas. Taip, taip. Ne, tikrai. Nu, nežinau. Nesureikšminu šito. Tai yra man... Ne. Ne?
O aš kažkaip galvojau, kad jau moteris, tai jau labiausiai, žinai, sėdi ir galvoja, blema, kad man kas nors atsiųstų. Ir tada gaunu ir tipo, wow, yeah! Yeah! Bet vyrai kartais būna tokie, žinai, kur, tipo, pavyzdžiui, man, kaip kad anksčiau minėtosios SMS pažintis, kur bėgantė eilutė apačioj, nu, tose kanaluose, kur niekas nežiūri. Taip, tai, ir tenais pažiūri, tu tenais, ten, ir... Kiam 3 metų vai, vyras ieško gražios moters, bet kokio amžiaus, tenais kažką. Ir jie įsivaizduoja, bet, nu, vat, ką jie įsivaizduoja? Ja. Vat sėdi tas vyras ir jisai žiūri į tą eilutę ir jisai įsivaizduoja, sėdi dešimkę namie. Vat sėdi, vat, top modelis sėdi ir žiūri. Ir galvoja, blemba, tuoj. Vat tuoj jisai parašys. Kiam 3 metų vyras? Kur tu buvai? Ir iš karto puls rašyti. Nu, tai va, kas jiems rašo? Tai va, taip ir rašo. Ta prasme, kaip, nu, toks tokio susitinka, tai viskas čia yra gerai, čia nėra blogai. Esi kad nors rašysi į tą? Ne. Aš esu. Nu, jo, mes esame... Mes tam draugui, kur mes, darėjai. Ne, tai tam draugui dariau, bet mes ir šiaip, mes labai mėgdavom tą kanalą. Ten, pavyzdžiui, jeigu būdavo ten kažką tai balevojam ir yra kokia nors mergina, įmetam tipo ir laukiam ir tada jau jinai kalbasi su jais tenais viską, tai labai faina yra. Žinai. Taip, nu gerai. Labas, aš virškį geras, bet aš dar galiu atvažiuot. Nevažiuotum? Ne, aš nežinau, aš galvoju, kas turėtų atsitikti, kad aš parsisiųščiau šitą Tinderį. Ko blogai Tinderis? Tinderis gal ir nieko blogai, aš nežinau. Ne, tai nėra blogai, aš tiesiog sakau apie save. Aš galvoju, kada tai galėtų atsitikti. Nežinau. Ne, tai... Kažkaip visai ne mano. Nu, gerai. Gerai, tada pakalbėkime apie filmus. Tu esi nusifilmavusi kokiuose 12 filmo? 15, 20 filmo? Ne, neklausk, 25, 30 filmo. Kaip, tu kaip nusifilmavusi 45 filmuose, turi savo mėgstamiausią filmą, kur tu esi jame? Dabar paskutinis yra. Paskutinis. Aha. Bet paskutinis yra mėgstamiausias, nes jisai yra tiesiog labai gražus kaip filmas. Ne dėl to, kad aš ten filmas? Labai savo faina, ne dėl to. Kuris yra paskutinis filmas? Svetimas, ne. Kaip? Mylimas, ne. Svetimas, mylimas, ne. Svetimas, nemylimas, nemylimas, ne. Va šitas, taip. Taip. Mhm. Taip, aš žiūrėjau filmą ir aš galvoju, o dieve, koks gražus filmas, aš jį norėčiau turėti pas save namie, kad karts nuo karto va tokiai švelniai nuotaikai užėjus jį pasižiūrėti, nes nu tikrai labai gražus. O turi savo... Man pačiai kaip filmas labai patiko. Nu gerai, o tu pavyzdžiui kaip aktorė, tu sugadintas esi žiūrovas ar ne? Ar tu žiūri ir matai klaidas? Ne, aš žiūriu, aš įsijaučiu, aš verkiu, aš pergyvenu, man tai yra labai... Aš va dabar visai nesiniai žiūrėjau... Madisono tiltai su Meryl Streep. Wow. Ta prasme, nežinau, gražiausia, ką esu mačius apie meilį. Jo? Aha. Čia tavo mėgstamiausias filmas? Dabar taip, nes dabar visai nesiniai aš jį pamačiau. Jo, kiekviena diena turi savo naują gyvenimą. Tai, pavyzdžiui, tavo, jeigu šiandien reikėtų išsirinkti tris geriausius filmus. Madisono tiltas, ar būtų vienas iš trijų mėgstamiausių visų laikų filmų? Taip, taip, nes koks tai yra tikrai labai graži istorija. Tada yra... Nenugalimieji? Ne. Avengers? Ne, jau čia kažką tai. O kas yra Nenugalimieji? Nenugalimieji, man atrodo, jie vadinasi. Kaip? Neliečiamieji, va, neliečiamieji. Ai, neliečiamieji su Johnny Deppu? Ne. Su kuo jisai yra? Prancūzų, taip, ai, taip, prancūzų. Šitas, taip, taip, jisai nuostabus yra. Ok. Nematei? Aišku, ne. Dar to betrūko, kad aš čia prancūs palaikiu, varlės sraigia valgytų. Ne, tu pažiūrėk. Varledžių. Nemačiau nei vieno gero prancūziško filmo ir nesiruošiu pradėti matyti. Ai, dar jeigu apie meilę yra labai graži tokia trilogija. Trys filmai. Haris Poteris. Ne, ten ne trys, ten daugiau biški. Apie meilę. Apie meilę. Krikštatėvis. Ne.
Ne, yra... Lord of the Rings. Bet irgi dabar, vat, kas iš tikrųjų nori kažką... American Pie. Ne, ne. American Pie, va čia jau ploja kažkas, ne? Yra trys dalys ir labai įdomi situacija. Aš, pavyzdžiui, labai norėčiau tokioje trilogijoje suvaidinti. Kill Bill. Kill Bill man labai patinka. Man patinka tas. Tarantino iš viso viskas labai gerai. Nu gerai, ir? Tai yra Before Sunrise yra pirma dalis. Tą filmą filmavo 95 metais. Du aktoriai vaidina, jie susitinka traukinį. Ir tokie jaunučiai aktoriukai, labai žinomi veidai. Ir paskui sekantį antrą filmą filmuoja po 9 metų. Okay. Jie susitinka traukinį, susipažįsta tenais ir susitarė susitikti po pusmečio. Sekantis filmas yra filmuojamas su jais pačiais, tik tai po 9 metų. Siužetas filme yra po 9 metų, jie realiai, tie patys personažai susitinka po 9 metų. Ir trečias yra filmas, filmuojamas irgi kažkur apie po 9 kažkur metų panašiai. Ir tenais jie irgi vaidina dviese. Nu ir nenoriu nieko išduoti iš tikrųjų, kas bet ten vyksta siužetiškai. Miršta. Bet ten yra jau irgi, ta prasme, jie yra visiškai kito kūno, sudėjimo, veidai, ta prasme, realiai. Before Sunrise? Pirmas yra Before Sunrise, Before Midnight ir trečias nebeprisimenu, bet irgi kažkas apie šitos saulėtikius, saulėlydžius. Geras. Labai faina. Okay. Ai, bet tau tokie meniški patinka. Nebūtinai, ne, nebūtinai. Mano, pavyzdžiui, man patinka apie filmas, santykius. Man patinka apie mano santykius. Mano mėgstamiausias filmas yra Team America. Team America, gerai. World Police. Pažiūrėsiu. Nusivilsi manim. Ne? Taip. Ne, nu tai nieko nepadarysi. Bet tai yra geriausias, dar žinai kas, jeigu iš tokių jautrių, aha, mano yra, pavyzdžiui, gyvenimas yra gražus. To, Beninio. Taip, labai gražus filmas. Bet jeigu man reiktų vat meilę, šitas? Tai vat šitas vat yra. Jo, gyvenimas yra gražus, tikrai. Tai vat tau patiks ta trečia dalis tada. Ai, tai man pirmų dviejų net nežiūrėjau. Paleis, kam tau šitą romantiką seilė meilė, ne? Kam man šitą romantiką? Nes jie mūsų remėjai. Labai gerai. A? Gerai, o tu turi filmą, kuriame norėtum nusifilmuoti? Jo, aš labai... Jau sugalvojai? Taip, bet tai būtų serialas. Apie ką? Man labai patinka skandinaviškai serialai, nes ten yra labai didelė kokybė ir ta atmosfera ir tas visi... Lilyhammeris? Tiltas. Ten yra personažas, moteris, kuri turi tokį sutrikimą tam tikrą, ten daug pas ją yra sindromatikų visokių. Tai vat, tiltas būtent skandinavų nerealiai gerai. Ta prasme, tas personažas, ta moteris, atrodo, aš net neįsivaizduoju, kad negali būti sveika kaip aktorė, ta prasme, kaip normaliai adekvati, absoliučiai neturinti humoro jausmo ir idealiai suvaidina tai. Ir, nu, aš net, ta prasme, apie šitą serialą galėčiau kalbėti, klėdėti ir ten visą kitą, tiesiog aš labai pavydžiu tiems, kas yra dar nematę jo. Tiltas? Mhm. Ok. Brojen. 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 Tiltas? Mhm. Prieš rytą. Aušros rytas. Traukiniai. Susitikim traukiniai aušroj. Aušroj. Du žmonės susitinka aušroj. Du traukinio keleiviai. Prieš išbrėkštant. Bet kaip to veikia? No? Ne, koks pavadinimas yra to filmo? Before Sunrise. Before Sunrise. Prieš brėkštant. Ir tie Bonner Bridge'o tiltai su Meryl Streep. Mm-hmm. Irgi taip, ne? Mm-hmm. Kaip vadinasi tikrai? The Bridges of Madison Country. Ai, Madison Country. O kažkai, aš kaip pasakiau. O tu kaip sakei? O Bonner Bridge. Bet jau įpūstum kokį pusantros promilis. Neįpūščiau. Ne? Ai, ne, aš viso negeriu gyvenime. Žinai, kada paskutinį kartą gėriau? Na, čia kažkas paneigė šitą, va. Aš paskutinį kartą gėriau, kai su Baumila buvo afteris. O kada tu turėjai kokį afterį su juo? Prieš pusantro mėnesio. Ir buvo nevaržomi bučiniai? Vat nesibučiavau su Baumila tą vakarą. O esi bučiavusi su vyru? Kas? Su vyru bučiavaisi? Su Baumila. Aš sibučiavusi su Baumila. Taip. Su Jaručiu. Justinu, taip kad matai, mano skonis visai neblogas vyruose. Taip. Tu su Jaručiu bučiuotumeisi?
jeigu reiktų. Kartais jo. Tai va, tai kai bučiuosiasi. O gerai bučiuojasi? Neblogai, bet stenkis galvą kuo labiau pakreipti. Bet jisai aukštas, tai reikės... Jo, jo, bet kreip kuo labiau galvą, nes kitaip ta nosis, va taip, čia, ir įsiremia, ir tipo, ir turi tada šitą daryti. Bet tai mums bus toksai abipusis atstumimas, nes pas mane nosis irgi tokia išreikšta. Mažutė. Ne. Su kuo iš įžymybių esi bučiavusis? Įžymybių? Taip. Nes pas mane yra Jarutis. Baumila. Gerai, pradėkim. Leonardas. Kas? Kaip? Kas buvo? Tada... Ne, viskas, daugiau su nieko. Gerai, aš... Iš tų įžymių daugiau nieko. Jo, jo, jo. Gerai. O Prusaitis, ne? Su Prusaičiu. Esu bučiavęs su Prusaičiu. Aha. Vyrai mane kartu... Bet aš nesibučiavau su jais, jie mane bučiavo. Supranti? Ne, nu tu toks esi, tu tiesiog trauki, taip iš kart noris taip... Taip įsisirpti lūpas tau ir taip... Ne, aš esu, pažiūrėk, nu kas. Leonardas Pobedonosivas, ne? Mm. Taip. Eduardo Jimenez. Taip. Taip. Kas tas toks? Deividas Meškauskas. Nu. Nu. Nemaža kolekcija. O daugiau kas? Baumila, bet neprisimenu. Ai, teisingai su Baumila, bet pas jūs veikinis buvo. Jo, bet ką žinai, nežinosigi. Aš tau galiu jo numerį duoti. Turiu. Ir jeigu kada nors nuspręsi pasibučiuoti su kuo nors? Bet yra gi nuojauta, yra nuojauta, ar gerai bučiuojasi ar ne. Ir jeigu jauti, kad ne, tai... Tu turi nuojautą, kas gerai bučiuojasi, kas ne? Uh-huh. Aš gerai bučiuojasi ar ne? Ne. Ah, atspėjai. Aš darau tą sraigę, straigių, žinai. Ir kuo daugiau seilių, žinai. Aš labiau vadinu ne bučiavimus, o čiulmojimu. Tai gleivėčimas kažkoksai. Ir yra siaubinga, tipo, aš esu kažkada tai bučiavęsis su viena mergina, gal 16 metų. Ir jos kažkaip, jinai buvo įsitikinus, kad tam, kad būtų malonu, reikia įtelti lietuvį ir padaryti iš jo tokį... Čia yra baisiausia, kas gali būti kokia... Jis darė tokį ir aš bet sakau, ką tu tikrai nedarykit taip, kaip tai yra nemalonu. Fū, tikrai, tik, va tas tai yra baisiausia, kas gali. Tokie drakoniukai, žinai. Taip, kaip... Bet jeigu du drakoniukai sutinka, gal jiems fainai, taip... Taip, jeigu gali tada... Bet šiaip, kai tu nesi... Pirmą kartą atrodo, kad tu bučiuojasi su mergina, pas kurią burnoj nykštys. Tai jinai realiai gali atostogauti. Kaip baisu, kaip baisu. Ką? O žiūrėk, o priklauso, pavyzdžiui, jeigu gerai bučiuojasi, geras seksas. Arba atvirkščiai. Ar ne? Jo, man tai jo, žinoma. O jeigu blogai? Jeigu blogai bučiuojasi, jokio sekso nebus. Na, aš irgi taip galvoju. Ne. Tai iš karto aišku, kad viskas blogai. Nu, gali dar patikrint, bet nu vis tiek. O kam tikrint? Jau žinok, jau jeigu šičia nikštys, tai jau ir tenais žino, kad ne ką geriau bus. Ne, nu rimtai, nu ką, nu, tipo, čia yra vienintelis testas, kuris rūpi gyvenime. Aš tikrai tau esu labai dėkinga, nes aš daug informacijos susižinojau apie visokius dalykus. Taip. Šiaip nedrįščiau paklausti, bet kai mes esam viens ant vieno, tai... Tarai, kad negirdi niekas, nes čia šiaip tai būtų... Eiktų savo, kai būtumėm gėdus prisidarę, jeigu čia nors girdėtų. Taip, o jesu. Gerbimoji, aš tau labai norėjau padėkoti. Mūsų romantika rėmėjas orgazmo investicijos tau duoda... Čia jų yra tikras lozungas. Kaip pakartok jų lozungą? Orgazmo investicijos. Investicijos. Ne, žodžiu, čia tau yra... pamatysi, čia čekis, užeik ten... Aš esu pirkęs, žinok, iš jų. Mhm. Aš iš pradžių tipo galvoju, ha, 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 čia tipo, ha, ha, ha. O čia trisikėlį? O po to, ne, čia, tu pažiūrėk, čia čekis yra, tipo, ir čia tau duoda 105, man atrodo, eurų. Už 105 eurų, negyvai. Ne, čia galima, čia tokių dalykų galima prisipirkti, žinok, čia vyrą galima nusipirkti pas juos. Ten pas juos yra vis realiai,
aš iš pradžių galvojau, ha, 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 tipo, čia mus remia. Ir po to aš užėjau ir žiūriu, tipo, šitas. Ir tenai jis yra nuo, ta prasme, nori vienas, nori penkiese. Žinai, tas toksai, vat, kur sotus bus visi. Ačiū labai. Labai faina dovana, tikrai. Yes, yes, yes. Užsipirk. Ir niekada tavo vakarai nebus liūdni. Galėsim po kurio laiko susitikti, aptarti viską, kaip čia viskas darėsi. Dabar ką išsirinkau, iš ko galvojau rinktis. Taip, tenais, beje, aš tau nieko nesakau, bet tenais yra tokie nuotolių valdomi dalykai. O kodėl nuotolių? Nu, tu įsidedi ir tada kas nors iš nuotolio tau paspaudžia ir tipo... Rrr. Kas nors? Taip, aš tau galiu duoti pultelį? Taip. Ne, nebūtinai man, žinai, bet... Bet reikėjo prieš filmavimą, įsivaizduokit, aš taip... pultelį valdo. Ir... Laidos vedantysis. Ir yra įmanoma... Ne, yra įmanoma ir neišsiduot, žinok. A ne? Nu, pažiūrėk į mane. Aš visą vakarą sėdžiu su... Bet sukęs. Nu dabar jau kažkaip perėjo į tą penktą levelį, kažkaip jau yra tas brūzgimas toksai. Visą vakarą mane brūzgina, žinokit. Labai malonu. Bet čia tikrai labai dėkojom jums, nes visą laiką mes imam įkvėpimo iš publikos ir labai ačiū, kad jūs tokie atsipalaidavę ir įkvėpėt mus kalbėti tokiom atvirom intimiom temom. Nes tik tai iš jūsų gaunam tą įkvėpimą ir tą... Nes čia galimai buvo niekad... pats atviriausias pokalbis, kokį mes kad nors esame turėję, nesiaukite laidoje. Tai yra, jūs esate puikiai moteris, o jūs esate fantastiškas miestas, kurį aš labai labai myliu. Tikrai, ačiū labai. Taigi, mus remia švyturis nealkoholinis, Top Sport. Mūsų svečiuose buvo Ineta Stasiulytė, o mes visi varome į afterį į Morganą. Chebra, varom palevot. Ačiū labai, kad buvote. Čia buvo Nesiaukite Live. Labai labai jums ačiū, kad atėjote ir gero vakaro ir nevairuokite girti. Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lošimo automatai. Top Sport – ruletė. Top Sport – stalo lošimai. Top Sport – lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodo ant balto, sugroktai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai.